pamatai neįgalų vaiką arba jaunuolį, negaila. Ne. Nu, ar žudikas yra blogas žmogus? Pamišę, pakvaišę, ar jie tiesiog yra savotiški ir jie daugiau žino, daugiau mato arba kitaip mąsto? Vyras turi fizinę jėgą, moteris turi tą vadinamą psichinę jėgą. Visų pirma, labai retas svečias būtent moteriškosios lyties pas mane. Aš nežinau kodėl, aš nesu seksistas, bet aš labai mažai pažįstu žmonių, moterų būtent, kurios būtų veiklios, įdomios, galbūt tiesiog neatradė, sakykime, aš tos nišos ir man kažkaip nesiūlo. Labai dažnai man tiesiog parašo komentaruose jau žiūrovai, sako, pasikvies tą ar aną, arba kaip padarė, pavyzdžiui, Saulius, pasikviesk, sako, Milda, aš pasižiūrėjau, sako, ne, buvo visiškai kitaip, jisai man pasiūlė, ne dienoraštį, kaip patikrinti. Planuokis. Planuokis. Aš pasižiūrėjau, galvojau, ten parašyta, kas sukūrė. Aš pasižiūrėjau, tokia Milda, pasižiūrėjau, ir man labai patiko, ir aš netgi užrašiau tą. Ir ten parašyta, kas aš. Aš galvojau, okei, man tas įdomu. Ir aš niekada nesiruošiu, specialiai dabar atspausdinau tą lapą, kadangi telefonas yra užimtas. Ir turbūt apie kiekvieną punktą aš norėčiau tavęs paklausinėti. Gerai. Nes kada aš pamatau moterį ir ypač veiklę moterį, man visada yra labai smalsu ir aš noriu visada parodyti tokią veiklę moterį kaip pavyzdį kitoms, ypač kitoms, o ne kitiems. Kad, sakykime, tai visi atsikalbinėjimai, kad aš esu mama, kad aš ten turiu darbą arba neturiu darbo, nesportuoju, arba prastai atrodo, arba prastos sveikatos esu, dėl to, kad tas trečias, ketvirtas, penktas. Ir aš kai pamačiau tokį sąrašą, aš galvoju, okei, iš tikrųjų įdomu. Tai turbūt nuo pat pradžių, o svarbiausias, kas man labai patiko, kad žmonės ten rašo, verslininkas, entuziastas, kaip aš apie save, pavyzdžiui, rašau, bet tu labai įdomiai parašiai, numeris pirmas yra punktas tiesiog žmona. Tai vat yra, nu toks, nežinau, man labai tas užkrito, kad nu, labai patiko tas, kad iš tikrųjų visų pirma, ta prasme, Milda yra žmona, o visą kitą jau po to, sakykime, eina ir turbūt mama. Tai vat antro vietą, dviejų dukrų mama. Kiek vaikams metų tai maždaug? Vienai tuoj bus neužilgo 21, o kitai 17. 21 metai? Taip. Supratau, aš galvoju, gal kokį po 7 metus vaikams gal. Tas etapas jau praėjo. Profesionali ICU coacherė. Kas tai, Milda? Tarsime, kas yra coacherė? Kas yra ICU? Tai yra tiesiog coacherių asociacija, ir nes yra dvi skirtingos, tai čia yra kokiai sistemai priklausai tiesiog, bet man tai iš esmės net nėra kokiai sistemai priklausau. Aš žinau, kas aš esu tiesiog, aš žinau, kaip aš tai darau ir aš jungiu savo žinias. Tai nu, kokiai čia sistemai, čia tiesiog tiems, kam reikia diplomų, pavadinimų ir visų kitų, man nereikia, atsiprašau. Nu, jo. Papasakok, ką coachini, kaip padedi žmonėms, kokiais klausimais, kokio, sakykime, sferoje, labiau pažinti save iš kitų kažkokių tai sferų? Oi, tai žinai, vat gaunasi taip iš tiesų, kad yra tokie turbūt struktūruoti dalykai. Yra dalis, kam padedu susigaudyti savyje, tame lūžyje, kas aš esu, kuo aš noriu, kokią čia strategiją, ar mentorystę pridedant, ar ne, įsukti kažkokį tai verslą, rinkodarinį dalyką, prekinį ženklą, taip toliau ar panašiai. Yra kitas dalykas, tas tikslų išsigrynimas, laiko planavimas, ir čia irgi labiau yra stovykla netgi tam visa skirta, ar ne, patyriminė, kur taip jau gilin lendam, plus vertybiniai ir ne tik tikslai verslo, bet ir gyvenimo, nes šeima yra pats svarbiausias UAB, pripažinkim tai. Taip, labai retai, kas būtent taip sulygina, sakykime, bet iš tikrųjų ten yra ir biudžetas, ir išlaidos, ir neplanuotas išlaidos. Ten, žinai, ten yra netgi daugiau, ten yra vertybės, ten yra strategijos ir visi kiti dalykai. Ir dabar vat, aš irgi visai neseniai iš savo patirties verslo supratau, kad nesvarbu kur, ar versle, ar šeimoje, jeigu vertybės išsiskiria, tai yra reikalų. Partnerių vertybės turiu. Taip, nes nu, tai trukdo judėjimui į priekį, vieningam judėjimui ir generavimui ten visų kitų pelnų, džiaugsmų, sėkmių ir kitų dalykų. Tai va. Nu, aš tai, pavyzdžiui, irgi neįsivaizduoju. Nu, sakykime, dabar mano žmona ten, sakykime, po tos operacijos, ir jeigu kitas žmogus manęs nesupranta, jis pasakytų, kad palauk, aš taip turiu dabar pasidėti tenais 2 valandas, kol tu čia kažką įrašinėsi, kažkokius pokalbis nemokamas, tipo. Bet kadangi vertybės sueina ir mes judam vienu tašku, tai tada viskas gerai. Bet man irgi labai dažnai rašo, manęs žmona nepalaiko, arba manęs vyras nepalaiko, ką daryti. Jeigu mes kalbam, sakykime, apie sportą, tai sako, aš bandau sportuoti ten 4 kartus per savaitę, tai reiškia, užima N laiko per savaitę. Ką man daryti, jinai manęs nepalaiko ten, sakykime, arba negamina taisyklingai, arba ten aš bandau sveikai maitintis, jinai vis vien, arba jisai priperka, taip, ar atveža man. Nu, tai sakau, nu, aš sakau, negaliu nieko patart, bet sakau, čia reikėtų susėsti ir jau bendrauti, išsigrynėti, kur norėtų judėti, nes nu, labai sunku, kada tavęs nepalaiko, tai yra tiesiog neįmanoma.
Jo, nu, bet dažnai dar yra įprotis tiesiog, kai žmonės įpratę strateguoti verslą, bet strateguoti šeimos savo gyvenimą ir savo asmeninio gyvenimo matyti į tolį, tai iš viso nesupranta, failo to nėra, tiesiog nėra failo. Tai va, o trečia tokia kaip kategorija turbūt labiau irgi eina, nu, ne trečia, jo, trečia ir dar ketvirta, tada galvas trečia su moterim, nes mano toks kaip misija ir prasmė šitam gyvenime, kad kuo daugiau būtų laimingų šeimų, nes ir tame reikia truputį su moterim. Dirbti, suprasti, padaryti, atstatyti ir perorientuoti, ar ne, visą irgi vertybinę sistemą, nes čia yra daug reikalų. O ketvirta, tada šaka gaunasi jaunimas, nes aš ilgai buvau irgi sėdėjau, galvojau, kaip tam pasauliu padėti, iš kur ar ne tas gaunasi taškas išjudėjimas ir iš to užburto taško išeiti. Tai vėlgi aš padariau savo sprendimą, kad man tada ir labiausiai patinka turbūt su tais 15-18 metų jaunimu startuoti, kad iš čia prasidėtų tikslai, iš čia tada mes kalbam apie santykių kūrimą, kokybiškų santykių kūrimą, tos visai kitos vertybinės šeimos kūrimą, ir iš čia tada eina toliau jau pinigai, sėkmė ir visi kiti dalykai. Tai vat, va taip. Bet turbūt aš irgi, žinok, iš savo pusės galiu pasakyti, kad nu, aš bandžiau pakeisti, visų pirma, pakeisti bandžiau save, pakeičiau, kiek man atrodo, nes šiais metai man labai daug iš tikrųjų pakeitė visą pasaulėžiūrą. Po to bandžiau savo aplinkinius, ten, sakykime, žmoną pakeičiau, sakykime, taip, draugus artimiausius ir bandžiau pakeisti savo labai artimus žmonės, bet jiems jau virš 50 metų ir virš 70 metų, jeigu mes kalbam apie močiutės. Neįmanoma. Nu, ta prasme, ant tiek užsispyrė galbūt žmonės, arba tiesiog aš nežinau kaip, nu, labai sunku. Ir o tai lyginant, pavyzdžiui, su tais pačiais 15 mečiais, ten, sakykime, nepilna mečiais dar, tai žymiai lengviau. Jie labiau tiki viskuo, jie dar nematė, sakykime, to gyvenimo, ir jeigu jiems iš tikrųjų pasakai, kad, nu, blema, nu, iš tikrųjų Lietuvoje yra neblogai, nu, ta prasme, galima gyventi, žmonės uždirba ir gyvena, viskas sukei, tiesiog jūs nesu tai žmonėmis bendravot, ne to užsiimat, laiką praleidžiat netinkamai ir taip toliau. O visi tie, kurie jau matė tą gyvenimą, sako, ne, ne, tu man nepasako, aš žinau, aš jau 50 metų gyvenu, aš jau kiek metų pamenu save, aš jau žinau, kaip buvo, kaip yra, maždaug kas bus ir čia beveik neįmanoma pasikeisti. Tai vat labai sunku. Nu, čia kaip koks papuola, nežinau, pas mane, pavyzdžiui, tas pačias patiriminės kelionės, nu, kaip prisijungė moteris, 50 metų, 60, viena buvo 68. Wow. Ir iš tiesų, žinai, tas stebina, sako, Mildutė, kur tu buvai anksčiau? Sako, aš buvau čia. Bet nu, jūs dabar tiesiog tik dabar esat turbūt pasiruošusi išgirsti tą informaciją. Ne? Nes nu, turi praeiti tam tikri dalykai, turi ateiti noras sužinoti, noras išgirsti, leisti savo išgirsti. Tai, bet žmogus pats subrendo, ta prasme, ir pati atėjo pas tave, tu jos nesuradai. Tai čia numeris vienas žingsnis. Iš savo patirties gali pasakyti, ar įmanoma tiesiog paimti žmogų, ištraukti jį iš jo, sakykime, rutinos ir jam pasakyti, daryk taip, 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 gerąją prasme. Ar jisai pats turi suvokti ir pats ateiti, tik tai tada įmanomi kažkokie tai pokyčiai. Kaip ir alkoholikas gali išgyti tik tada, kai jisai pats to nori. Taip ir pa žmogų gali pokyčiai tik tada, kai jis pats to nori. Deja, bet... Supranti, nu šitoj, nu, va tai ką sakai, man labiau tas rusiška tokia patarlė, kai yra skamba dagnati pričinyti dabro. Supranti, tai, nu, niekas neprašė, niekas ja. Paskui dar lieki kaltas, nu kam to reikia. Kai ateis laikas, jis pats ateis ir pasiklauso. Nu, bet aš kaip jis atsakau, jeigu, pavyzdžiui, žmogus dirba kaso ir jam viskas yra ok, jis, ten, pavyzdžiui, gauna 400 ir jisai laimingas, tada aš jokių priekaištų jam kaip ir neturiu. Bet jeigu jisai dirba nemėgiamą darbą ir kiekvieną dieną, sakykime, dėl to pergyvena, nervuojasi, nemėgsta pirmadienio, nemėgsta sekmadienio, nes rytoj pirmadienis, ir dar bandai jam padėti, bet jisai vis vien kažkaip nesako, ne, jisai vis vien... Vadinasi, per mažai nervuojasi jisai. Bet jam yra gerai. Nu, supranti, vat gailestis irgi, kas yra gailestis? Gailestis tai nieko gero, realiai. Tai yra ta emocija, kuri greuna. Tai jeigu turi gailestį, pas manęs šitas jau reikalas išoperuotas ir aš realiai niekam gailesčio nejaučiu net ir savo vaikams. Aš galiu jausti užuojautą, aš galiu jausti atjautą, aš išbūsiu su jų tom emocijom šalia, bet iš manęs gailesčio... Turis, jeigu pamatai neįgalų vaiką arba jaunuolį, negaila. Ne, negaila. Nes nu, aš tikiu truputį kitais dalykais. Tikiu, kad niekas nevyksta šiaip sau, tikiu, kad yra priežastis ir pasiekmė, tikiu kitais gyvenimais ar nepraeitais, tikiu, kad nu, neveltui iš tam gyvenime jis atėjo taip ir jis turi savo reikalus išmokti, tiesiog siela turi tai patirti. Šiame gyvenime. Taip. Po to galbūt jisai bus kitas. Tik kada maždaug tai supratai, buvo sunku tą priimti?
Šiaip man atrodė, kad aš tai supratau vėliau, turbūt apie 33 metus, bet iš tiesų aš giliai pagalvojau, kad aš atsinešiau tai su gimimu, nes pas mus ir Sovietų Sąjungui namuose visą laiką būdavo diskusijos, nes seneliai inteligentai, tai apie Dievą, apie mokslą, ten marčios profesorės, ten irgi medikės visokios, ar ne, tai pas mus tos diskusijos visą laiką buvo apie Dievą, apie gyvenimus ir apie visus kitus dalykus ir aš netgi tuos savo žinojimus, tokius vidinius žinojimus, aš juos visą laiką turėjau, nu va tiesiog žinau, ar ne, kad bus ir aš žinau, kad paskui aš kažkur protas tai užblokavo, padėjo ir viskas išėjo logika. Ir dabar aš gal einu prie to, vat, to savo žinojimo, kur nu, tiesiog žinau. Bet įdomus atvejs buvo, ne? Sovietų Sąjungoje buvo uždraustas tikėjimas. Ne? Negalima buvo ten sakyti, kad jūs tiki Dievo. Bažnyčius tada būdavo, ar ne? Taip. Mano netgi kvietė tėvus aiškintis į mokyklą, dėl kad mane pagavo į bažnyčią. Mano tėvai tuo metu turėjo būti visiškai ateistai. Tai aš kažkaip pradinėse klasėje pasakiau, kad nu, taip, aš buvau bažnyčioje, tai ten buvo irgi, ėjom pat tada mokytoja į namus. Ir aš tada vėlgi kažkaip pati sugalvojau, kad aš net tėvams nesakiau pradinėse klasėse, aš nuėjau, aš sustvarkiau, aš priėmiau pirmą komuniją, man taip reikėjo ir kažkaip va taip, aš net pati nelabai. Bet dabar tiki Dievo, Milda? Tikiu, kurėjų, taip, tikiu, kad yra. Kurėjų. Nu, kaip tai be pavadins, ar ne, kas yra Dievas, Jėzus, kūrėjas, visata, toks kažkas iš aukščiau, taip, aš labai tikiu. Bet ne tuo, kuo dažniausiai žmonės tiki, kam neša visus, sakykime, pinigus, dar kažką, kam meldžiasi? Ne. Nesimeldi? Aš dėkoju. Ir dėkojimas man yra malda. Dėkojimas už viską? Taip. Lūžio taškas, kada pradėjai? Labai sunku, aš tik tai dabar pradedu, atsibundu ir bandau padėkoti už tai, kad taip atsibudau. Ir va, tai visai nesiniai pradėjau supras, kad man anksčiau sakydavo, kiekviena diena tai tipo kaip naujas gyvenimas. Kas per nesąmonę? Sako, tu neužtikrintas, kad rytoj atsibūsi. Ką, tipo, aš nevartoju ten alkoholį, tu prasme, aš tikrai atsibūsiu, kodėl ne. Po to pradėjau suprasti, bet rimtai, tu niekada neįsivaizduoji, kas buvo, nu, teoriškai, kai tu pasižiūrėtų, prisimeni, kas buvo vakar, bet ant kiek tai yra tiesa ir iš vis, kas vakar buvo, tu nežinai, tu atsibudai šiandien, tavo smegenys įsijungia būtent tokiu režimu ir teoriškai tu naujas gyvenimas. Ir kol tu užmiksi, tai yra toks vienas gyvenimas. Tu pastarojame tu kažkaip atsibundu, galvo, okei, okay, ačiū. Niekam, nežinau, aš netikiu Dievu, pas mane didelės problemos, sakykime, su tikėjimu, aš ten nepripažįstu jų, nesuprantu ten, kaip, sakykime, tai kunigai, ką išdarinėja, blogąją prasme ir taip toliau. Bet ot, kažkam dėkoju. Ir negaliu pasakyti, kas mane privertė tai daryti. Ne literatūra, nes tik nesinai pradėjau skaityti knygas. Turbūt, kad vat, žmonės. Aš esu padaręs maždaug 45, man atrodo, tokius podcastus kaip dabar. Ir šiandien sėdėjo labai įvairius žmonės. Nuo politikų, sakykime, iki žmonių, kurie vaikšto gatvėmis ir dainuoja Hare Krishna. Tai, vat, galbūt nuo visų to pokalbio aš vis kažką pasilieku savo, vis kažkur užsirašomas mano smegenyse. Ir kada ateina kažkita situacija, man neaiškia arba man nesuprantama. A, tas tai taip pasakė. Galbūt šiandien ir yra tiesa. Tai vat pas mane toks lūžio taškas buvo būtent bendravimas su įvairiais žmonėmis. O pas tave knyga kažkokia tai, kas buvo? Bus įdomu. Jau kažkaip nujaučiu. Nušvietimas kažkoks. Buvo reikalas, kai aš savo šeimą buvau davedus iki skirybų. Nu, tu prasme, profesionaliai. Tiesiog. Ir aš metus visus skyriausi su vyru, ten iki visokiausių reikalų, reikaliukų. Ir niekai man tas nepavyko, tiesiog jau buvo užėjęs, kad ir dukrai tada buvo dar 8-7 metai kažkiek, kad pradėjo skrandis ir ją reikėjo jau sanatoriją vežti, nes nepernešas įtampos, ar ne, tiesiog va, tos įtampos tarp tėvų. Aš supratau, kad man skrandis jau pareidinėja ir kažkaip nu, pyktis buvo iš tiesų didelis visoje toj situacijoje, ar ne, ir nu, normalus dalykas. Ir buvo mano tėvo jubiliejus. Mes išvažiavom švęsti tik tai su dukrom, ar ne, ir aš tiesiog su babom, tėvo žmonos mama pasikalbėjom, jis sako man, Mildutė sako, ką tu čia išdarinėji? Nu, tu pradėk rūpinti savim.
Ir turbūt, nu, tie metai man buvo tokie, kad tokiai galvoju, Milda, nu tikrai tu grybą pjauni. Ta prasme, žinių N plus K. Naudoji, okei, naudoji, bet ar tu tikrai naudoji viską, darai praktikoje tai, ką tu žinai? Ir tada aš pagalvoju, nu gerai, aš pati žinau, kad jeigu aš nedarau tai, kas turi būti, ta prasme, pareina per fiziologiją, vaikų sveikatos ir visa kiti dalykai, ar ne, ten finansiniai nuostoliai, kurios irgi ten tokius nemažus patyriau, kaip sakant, susimokėjau visais įmanomais būdais, turbūt. Tretiems asmenims. Nu, taip, tu, jo, dėkui Dievui, kad tik taip, ar ne? Ir aš savo daviau tokį naujų metų pažadą. Okei, kad metus aš skyriausi, neišsiskyriau, vadinasi, kažkas man nelemta, ar ne? Nu, kažkaip ne ten einu. Tai vadinasi, jeigu aš nesiskyriau, paleidžiu aš tą situaciją, skirybas, tiesiog paleidžiu, viskas yra taip, kaip išsispręs, kaip išsispręs. Išsiskirsiu su vyru, neišsiskirsiu, kaip Dievas duos, tai bus. Pusę metų, kiekvieną dieną aš pradedu dėkoti. Tai vadinasi, kai buvo, ar ne, iš to vat, viso pykčio, to nežmoniško pykčio tokio, nu, kur jau net prieini ir taip net kartaisi visas. Galvoju, taip, dabar tame visame aš turiu vietoj to, kad kažką vėl išvemti tokio negražaus, ar ne, ką tu čia durniu, ką, nu tokio. Rezultato neduodančio. Jo, tokio, bet taip, nu, taigi iš su tokio energija dar visą tai padarai. Galvoju, va, tame visame aš turiu pirmiausia sustoti. Pirmas žingsnis. Antras žingsnis – pamatyti tame kažką gerą. Ir čia jau man. Ir pavyzdžiui, situacija. O žmonės žiūri tikrai ir kaip pritaikyti. Pavyzdžiui, kokia buvo situacija? Nu, sakykim, tokios aš dabar jau tiksliai nebeatsimenu. Nu, maždaug. Kad ant kažką atneša padeda. Ir galėtum pasakyti, ką tu čia ir vėl ne tą padarėjai, ar ne? Nu, okei, okay, tai šiuo atveju sustoju. Sustoju. Dabar taip galvoju, bet tokios mintis eina, žinai, nu, jau taip nefiltruojant sakau, gerai? Taip. Tai viskas, jo. Kokį čia šūną, ką šitame nesąmoniai pamatyti gero? Dieve, tu mano, aš galvoju, ir tada pirmas žingsnis sustot buvo pats lengviausias. Dabar šitame gero pamatyti, nu gerai, nu sakykim, čia yra gero. Nu, ištraukiu šiaip ne taip kažką gero. Pritraukiam už ausų tarsi toks. Ir trečias žingsnis yra garsiai padėkoti. Būtent ištart tą ačiū? Ne ačiū. Ačiū čia yra paprasta. Nu, ir už pagal žodžius ten ačiū yra visai kita energija ir visai kiti dalykai. Dėkoju tau, kad pasirūpinai. Dar toks nenatūralumas per sukastus dantis iškoštas visas reikalas, žinai, ėjo. Ir aš tiesiog buvau priėmus sprendimą, kad man visiškai vienodai, ką mano vyras apie mane pagalvos. Man yra absoliučiai vienodai, ką sakys, nesakys. Aš tiesiog darau praktiką su savim. Kiekvieną mielą dieną, 6 mėnesius diena iš dienos. Tiesiog, by default, darba su savim. Noriu pasakyti varlės pjauti tą, sustoju, gero, ir tada, nu va taip. Supranti, tai buvo be galo pradžio sudėtinga ir tikrai, kai manęs klausė moteris, tai gal aš pirmą palauksiu su kažkokio tai jausmo, ar ne, kol sakau, nu, kol jūs palauksiu to jausmo, tai čia sakau, tas pats, kas sėdėti prie sriubos ir laukti, kol pasisotinsit. Nu, tam reikia pradėti valgyti, ar ne, pradėti daryti, tai vat. Ir, nu, daryti ne dėl to, kad jisai pasikeisto, dėl to, kad aš keičiu savo įprotį, nes aš tada galvoju, nu, nesvarbu, su kurio vyru aš būsiu, dieve tu mano, ar ne, su šitu, su kitu, taip toliau, jeigu pas mane įprotis yra, nu, vemti. Taip. Aš ir vemsiu toliau sėkmingai. Tai aš tiesiog dėl savęs tai dariau. Buvo labai sunku. Ypatingai sunku, kai vieną kartą aš jau galvojau, supranti, toksai, nu, buvo kažką aš jau verkiau. Aš tikrai norėjau pasiųsti vieną kartą ten jau po kažkelių mėnesių jau taip toli, nes jau buvo irgi toks jau visas reikalas. Verkiu ir galvoju, Dieve, tu mano, nu jau arba siūsiu, arba kažkaip bus. Galvoju, Milda, bet tu sakai, davai savo žodį, sakai, dėl savęs darai, ne? Ir tai kaip tik išvažiuoju iš namų ir galvoju, nu, ta situacija, arba, nu, arba aš spjausiu taip, arba kažkaip turiu vis dėlto padėkoti. Ir aš jam sakau, dėkuoju tau. Jisai išeidinėjo pro duris, sustojo. Ir sako, už ką? Ir man tik tai.
nu kodėl reikia paklausti, už ką, nu kodėl dar? Ir aš tai jau, galvoju, dėdama, nu už ką aš tau dabar galiu padėkoti? Aš taip, dėkuoju tau, kad tu esi didžiausias mano mokytojas. Žinai, nes jau nežinau, ką pasakyti. Ir tada supranti toksai sekundės stebuklas. Nu, kai matai, kai fiziškai vyras stovėjęs taip, nu, išsitiesia, nu, tarsi išauga ir tokie, žinai, nu, sparnai išauga. Aš tai stoju toliau savo žliumbiu, jis ateina, apsikabina mane ir va čia turbūt buvo toks dar, va tas didesnis lūžis santykios, ar ne, poroj. Ir jis man buvo momentas, sakė, aš tai visai nebesuprantu. Aš tada galvoju, dieve, mano vadinasi, aš einu labai gerą kryptim. Kas visiškai nebespranta, aš esu einu labai gerą kryptim. Po kažkur 5 mėnesių jis manęs pradėjo man dėkoti savaime. Ir nu, su formulė dėkoju tau už, ar ne? Nes ačiū, nuodėkoju, tai yra du skirtingi dalykai truputį, kurie skiriasi, niuansus, ar ne? Bet svarbus, tai jeigu nori dėkoti, iš tiesų dėkoti, tai yra labai svarbu. Koks skirtumas? Man atrodo, žodis ir žodis. Kiekvienas žodis, jisai turi savo vibracijas ir neša savo prasmę, ar ne? Va, tas yra prasmė. Prasmė, ką nešam ir ką į tai įdedam, nes nu, visa tai jinai neturi humoro jausmo ir viską pildo 100%. Tai žodis ačiū yra kilęs iš lietuviško žodžio ačiavimas, tokio papročio, kai rinkdavo ten visą tą turtą jauniesiams ir išlydėdavo ir toks vienkartinis atsisveikinimas, ar ne? Ir nu, iš esmės mūsų kultūrai, tai kai pasako ačiū, ačiū, tai jisai toksai ačiū ir pačiu lyski pečiu, ar ne? Nu, nieko nereiškiantis tarsi, ne? Ir labai dažnai irgi pasižiūri, kai pasakai, ar ne, pavyzdžiui, kažkam sakai ačiū, tai nu, net ranka, va, tai vat, ačiū, nereikia, ar ne, ačiū. Nu, taip neskaisi, dėkoju. Jo, va šitas kažkoks toks mokstas išeina. O dėkoju yra, vėlgi, pas mus daug panašumų su ukrainiečiais, dėkoju, ar ne, tai yra dėkoju Dievui. Tai kas man patinka, kas buvo, kas yra, kas bus, ar ne, ir tuo dėkojimu aš dėkoju Dievui. Ir realiai, kiek aš žiūrėjau, tai yra, kiek aš domėjausi, tai yra pati pigiausia, pati veiksmingiausia praktika, Eva. Pati, tarsi, nuimanti prakeikimus, atverianti širdį, gerinanti santykius, gerinanti pasitikėjimą savim, savigarbą, savivertę, viską. Užtenka nu, pradėti dėkoti, bet tai tęsti, nes rusiškai yra du žodžiai, ar ne, yra spasyba ir yra blagadarių. Jo, šitą žinau aš. Nu, spasyba yra spasymi ne boh, tai vadinasi, situacija yra tokia, kad man reikia pagalbos, o blagadarių yra blagoti bedarių, ar ne, vat, geri tau dovanoju. Stiprumas žodžių vienareikšmiškai yra labai didelis. Ir dažnai yra, kai paklausi, pasakai žmogui, dėkoju tau, visada norisi natūraliai pratesti, už ką dėkoji. Ir irgi žmonės, kai nėra įpratę girdėti dėkojimu, jie tada, už ką? Už ką dėkoji, jiems įdomu, ar ne? Ir jie nesako, ai, ir nesako, kai padėkoji, jie nesako, nėra už ką. Jie tiesiog priema. Nes pasako, ačiū, ačiū tau, tai nėra už ką. Tai yra už ką, jeigu dėkoju. Apie keiksmažodžius. Man visada buvo įdomu, pavyzdžiui, yra žodžiai, kuriuos taip negalima vartoti. Visi mes juos kaip ir žinom, kaip ir juos negalima vartoti, pavyzdžiui, televizijoje, kažkur laikraščiuose, žiniasklaidoje, dar kažkur, bet man visada buvo labai įdomu, sąrašas žodžio kažkur yra surašytas, kad negalima vartoti tokių ir tokių žodžių, nes vis nauji atsiranda, ta prasme, tenais vos pakeisti, sakykime, dabar trendai ir taip toliau, ir kiekvienais metais atsiranda vis, nu bent jau rusų kalboje atsiranda vis naujas kažkoks žodelis. Ir jisai arba yra priskiriamas prie keiksmažodžių, arba ne. Aš taip suprantu, kad jie iš tikrųjų tie patys žodžiai tiesiog neša labai daug negatyvo, sakykime, tokios negatyvios energijos. Pats gan daug keikiuosi iš tikrųjų, bet mano tie keiksmažodžiai, jie yra tokie labiau, kaip aš visada sakau, sudurtiniai žodžiai. Aš nebandau nieko sakykime, taip apvardžiuoti, dar kažką pasakyti, kad toks yra noks, aš to niekad nevartoju. Bet aš vartoju būtent kaip sujungiamuosius žodžius. Bandau to atsikratyti, nu tai kaip bandau, tipo, reikėtų mažiau keiktis, reikėtų mažiau keiktis. Bet aš tiesiog neįsitikinęs, kad tai iš tikrųjų yra blogai. Nes aš kaip visada sakau, geriau aš keiksiuos, bet taip nuoširdžiai, negu bandysiu šipsotis, o iš tikrųjų pamėdysiu peilį smeigti nugarą. Tai žinai, bet yra ar keiktis blogiau, ar vartoti populiarų žodį žiauriai? Tai, tas taip, žiauriai geras. Nes paprasčiausias turbūt būdas yra pasitikrinti fiziologiškai, ar ne? Kai pagal raumenų tonų supratimą, kiek tau tinka ir kas darosi su tavo kūnu, ar jisai tave stiprina tas žodis ar nestiprina, ar ne? Aš savo iš tiesų irgi keikiuosi, kai reikia, nes, ta prasme, jeigu man reikia žmogų supurtyti ar ne, ir jį truputį išvesti, iš kad jisai pradėtų dirbti, aš irgi keikiuosi, ratosi keikiuosi ir užkliūna kartais moterims, kad aš nusikeikiu, bet nu aš tai darau su
specialiai. Mhm. Tai, taip, nes paskui aš žinau, ką aš darau, aš tada dėkoju, aš laiminu ir darau visas kitas praktikas, nes dėkojimas yra stipresnis už keikimas, ar ne? Jeigu aš bijau keiktis, aš manau, kad ta baimė man jie padaro ir aplinkai padaro daugiau žalos. Kitas dalykas, jeigu aš leidžiu sau, nemeluodama išsikeikti tose situacijose, kur tikrai yra labai didelė įtampa, stresas, pyktis ir visa kita, aš padarau sau daugiau sveikatos, nes aš išleidžiu visą tai, ar ne? Ir aš nesu šiukšliadėžė, kuri visą tai turi savyje, o paskui aš atidirbu tiesiog ir laiminu situaciją, dėkoju žinojimui, dėkoju viskam, ar ne? Nes dėkojimas jisai yra stipresnis. Tai jeigu aš to nežinau, tai faktas, kad nu, tas visas keikimas jis man jis yra ne kažką. Bet jeigu aš tai žinau, aš tiesiog naudoju tai sąmoningai. Prakalbai apie pyktį. Ką daryti su pykčiu? Išsilietant kito blogai, laikyti savyje irgi blogai, nes tarsi pūni iš vidaus. Ką daryti su tuo pykčiu? Nu, pirmiausia, turbūt neleisti, kad jisai kiltų iki tokio jau, žinai, kad arbatinukas kilnojasi dangtis. Nu, bet dažniausiai iš kur kyla pyktis? Dėl neteisingumo kažkokio tai? Nu, ten visiškai, ten pavyzdžiui, nu, kažkas atsitiko, arba man kokia nors baudų išrašė, kur aš tikrai nesu kaltas. Arba aš, nu, pavyzdžiui, nu, man labai ima didelis pyktis, bet aš jį valdau, kai aš pamatau, kas dedasi pasaulyje, pavyzdžiui, kaip elgiamasi su gyvūnais. Nu, pavyzdžiui, man tai skaudi tema, aš neįsivaizduoju, kaip tai galima daryti. Arba aš, pavyzdžiui, pamatau Facebook'e, scrollinu, naršau Facebook'e ir pamatau nuotrauką, kaip, sakykime, ten koks nors medžiotojas, pavyzdžiui, yra nušovęs liūtą ir su juo nusifotkina. Nu, pas mane per sekundės dalį tiesiog labai didelis pyktis ir aš iš karto bandau į apačią nueit, kad aš tiesiog to nematyčiau. Nes aš nežinau, ką daryti su tuo pykčiu. Aš negaliu to surasti to žmogaus, negaliu jo įtikinti, negaliu ir nenoriu dalintis su kitais. Buvo momentas, kai aš dalinausi ir tą pyktį išliedavau Facebook'e tiesiog savo sekėjams. A, kaip daro toks žmogus. Supratau, kad iš tikrųjų nėra prasmės, ta prasme, jie to nepajaus, neužjaus, galbūt nepasakyti dar kažką. Nepadėsiu nei tam liūtui arba kitam, kuris dar gyvas, nei tam medžiotojo, tą aš pagausiu, sakykime, savo tekstu. Ir aš tiesiog taip bandau ir viskas. Bet aš nežinau, ar jisai lieka. Nuosėda, manau, pas mane visada yra. Nes man kaip ir pusiau nusispjaut, kaip žmonės elgiasi vieni su kitais, nes visi turim keturias rankas, sakykim, dvi rankas, dvi kojas ir protą. Bet ot, kaip su gyvūnais elgiamasi, ten, pavyzdžiui, ką Japonai išdarinėja su banginiais, ten, ką Danai išdarinėja per tą savo šventę su delfinais, tai aš negaliu to suprasti. Man tai yra tiesiog proto nesubikami ir pas mane toks labai didelis pyktis. Nu, gal verta nustoti teisti? Tipo, kad jie yra blogi žmonės, kad taip daro? Nu, žinai, nu, ar žudikas yra blogas žmogus? Žmogžudys ar žudikas ten gyvūnų? Nu, nesvarbu, koksai. Nes aš tikiu, kad kiekvienas atėjęs į šitą gyvenimą, jisai turi savo pamokas. Kažkas turi nužudyti, kažkas turi būti nužudytas, ar ne? Tiesiog. Ta prasme, nu, mūsų sielos bet kokio atveju, jeigu tu tiki, aš tai tuo tikiu, kad praeituose gyvenimuose, ta prasme, sielos jos turėjo susirinkti visas patirtis. Išduoti būti išduotam, išprievartauti būti išprievartautam, nužudyti būti nužudytam, ar ne? Ir nu, šitam gyvenime mes darom tiesiog toliau tobulėjom. Tai yra tokių, kad turbūt atėjai ir turi tai daryti, ar ne? Nes jeigu Dievas leidžia, viskam vykti. Nubraukiam tą Dievą. Nu, tu pati netiki Dievo. Kurėjas visą tą, nu, jeigu leidžia, ne? Nes kai neleidžia, tada žiūrėk, pažeina tsunamis, užeina karas ir viskas prasivalo. Tai šitoj vietoj aš už tai, kad neteisti, nes turi ar neturi vykti. Jeigu vyksta, vadinasi, tai yra tiesa. Reiškia, pasaulyje nėra chaoso, yra viskas sustyguota ir surašyta, kaip turi būti. Viskas pagal tvarkaraštį. Aš manau, kad taip. Nes aš netikiu atsitiktinumais. Žmonės tavo manimo siela gali būti gyvūne, gyvūno kūne? Ar tik tai, sakykime, keliauja siela iš žmogaus kūno į kitą žmogų? Nu, kiek aš va dabar, pavyzdžiui, domėjausi Tibeto astrologiją, tai pagal juos yra taip, kad visos šitos sielos, kurios gimusios iki 2006, mes esam senos sielos, jau čia praėję gyvenimų krūvas, ar ne? Nuo 2006 dabar tokiais po pusantro metų tokiais intarpais eina naujos sielos, tos, kurios prieš tai buvo, ta prasme, jos eina iš gyvūnų. O iš mūsų senų sielų, kai kurios jau išeina į tos, kurios gyvena paskutinį savo tą gyvenimą, išeina į angelus. Tai dabar vat, vyksta kažkoks tokia vat, transformacija, kuriai duota irgi etapai prasitransformuoti. Čia pagal Tibeto astrologiją. Ar gali taip, aš nežinau. Tikrai nežinau. Nebuvau, nebandžiau tiesiog.
Aš pradėjau reinkarnaciją tikėti turbūt prieš gerą pusmetį, galbūt šiek tiek daugiau. Vaikystėje ten irgi matęs kažkokius animacinius serialus, ten filmus, dar kažką apie reinkarnaciją. Nu, ir ne aš tikėjau Dievu, ne aš galėjau suprasti, arba bent jau tokią mintį turėti galvoj, kad mes galėtumėm gyventi kitose kūnose. Ir vat visada nesiniai prieš gerą mėnesį turbūt aš susapnavau vieną sapną, mes buvom pas mačiutį, nu mes neretai ten mes nuvažiuojam, mes labai artimi su ja. Tai aš matau tokį sapną, kai, sakykime, mes su tėvu, mano mama ten atskira situacija, nei komui dabar jau 4 metus. Tėvas, mano žmona, mano mačiutė ir aš matau, kad atskrieja raketa. Ir atskrieja tas didelis sprogimas ir ateina ta banga ir aš jaučiu, kad viskas tuoj bus. Ir aš toks pajaučiu būtent tokius jausmus, kad tipo, palengvėjimas, tipo, gerai, tipo, kaip gerai. Ir bam, nueina maždaug iki mūsų ir sustoja. Ir pas mane toks nusivylimas. Aš galvoju, wow, kodėl? Ir po to praeinant, nežinau, kiek sapne, ten bam, ir mūsų nušlovė visiškai. Ir aš to tarsi laukiu. Aš atsibundu kaip košmaras ir aš galvoju, norėčiau. Nežinau, kodėl, pirmas noras, vat norėčiau, kad viskas pasibaigtų dabar. Galbūt bus ne paskutinį kartą čionais mano yra gyvenimas, sakykime, po to iškeliausiu kažkur kitur, kad vat ko greičiau, nežinau, kodėl tą pajuto, bet atsibūdęs pagalvoju, kad vau, būtų gerai iš tikrųjų. Bet kad ne kažkas nužudytų, bet tiesiog dėl kažkokių tai ten, jop, ir nėra manęs. Nes vėlgi, jeigu kažkas nužudytų, kažkas man pakenktų specialiai, tai aš jausčiau tą pyktį. Neteisingumą tą, tipo, už ką mane būtent tai. O jeigu gamta ten, potvinis tam, dar kažkas. Na, žinok, nejaustum. Nes per regresinės meditacijos, vat, kai mes keliaujam laiku atgal, ar ne, tai vat, ten peržiūri savo gyvenimą nuo iki ir iš tiesų supranti, kad visokių patirčių, kur tave žudė, kur tu žudėjai, ir supranti įvykių priežastingumus, kodėl tai vyko, priėmi mirti, kam ten visokiausios jos buvo, ar ne, ir normalios, ir visai kaip. Ir tiesiog, o tas išėjimas į sielos namus, ten irgi toksai, tai vyksta palengvėjimas, taip, kad pradedi priimti, supranti, va tas yra stebuklas, kad pradedi priimti viską, kas vyksta. Tiesiog priimi. Ir galvoja, ar ne, nes nu tos, kas yra karma? Karma yra priežasties pasiekmės dėsnis. Niekas daugiau. Ne, ką pasiesi, tą ir pjausi. Kaip pasiklosi, taip išmiegosi. Tai yra, nu, visa tai ir viskas. Tai jeigu supranti, kad tavo gyvenimas toksai, tu užsidirbai šitą reikalą. Tavo gyvenimas toks, užsidirbai šitą reikalą ir viskas. Ir kiekviena siela turi savo užduotis, jeigu vykdai, eini sėkmingai, jeigu nevykdai, turi savo nuostolius, kažkokius, kiekvienas savotiškus. Bet negali siela tiesiog, sakykime, vaikščioti ir nebūti nužudytam arba nebūti žudiku, prievartautam, išprievartaučiam ir taip toliau. Turi patirti viską. Nesakoma tai, kad mūsų sielos jau čia tūsinasi 15 tūkstančių kartų, ar ne? Nes nu, per šimtmetį mes galim kelis kartus apeiti, nes tas sielos gyvenimas skaitosi ir pastojimas ir mamos prenataliniam laikotarpį. Jeigu persileidimas buvo, tai irgi yra siela. Siela. Taip. Ir yra, pavyzdžiui, nu, per konsteliacijas darom. Labai matosi, kad tas vaikas, kuris buvo ar abortuotas, ar buvo persileidimas ir jisai yra nepamatytas vaikas, ar ne, turi labai daug įtakos, tai yra visai giminės sistemai. Ta prasme, ta energija, jinai yra. Jinai turi labai daug ir tada ten gaunasi, kad kiti broliai seserys, nu tarsi nežinai kodėl, bet nu, atidirbinėjai už juos ir gyveni ne savo gyvenimą. Ta prasme, viskas yra susiję. Papasakau apie savo pirmą kelionę, kaip sakai, kaip tai vadinasi, regresinė meditacija? Pats tas pirmas potyris, kada supratai, kad iš tikrųjų ten pamatėjai, kaip prieš tai gyvenai arba kuo buvai ir taip toliau. Kokios emocijos ir kaip tai įvyko? Nu, tiesiog, žinai, iš tokių vat keliaujamų dalykų, tai pats stipriausias man buvo, kai aš pastojau su pirma dukra. Kai aš atsiskyriau labai realiai nuo savo kūno. Tikrai buvo, pagal visus reikalus, tai buvo, kad man nevaisingos dienos, tikrai tai buvo rytas, data tikrai žinau, tikrai blaivus ir viskas gerai. Ir tuo momentu, matyt, vat, sielai, kai reikėjo ateiti, ar ne, mane tarsi vat, taip patraukė ir aš vat, taip iš viršaus, nu, vat, kaip iš šieno lubų, aš žiūriu iš viršaus ir aš jau žinau, kad aš pastojau. Viskas. Ir mane va taip atjungė, žinai, protą, nes jeigu manęs turbūt nebūtų atjungęs, mano protas, jisai būtų labai greitai toliau kontraceptinės ten priemonės, prezervatyvai, žinai, visas kitas būtume susikoregavę, bet nu, tam, kad nu, tai sielai reikėjo ateit, mane va taip, va, čuf, ir aš tuo laiku, nu, niekam papasakot, aš kai grįžau į savo kūną, aš tada nubėgau, verkiau, nes aš jau tiksliai žinojau, ta prasme, aš tiksliai žinojau, nors dar visiškai nevaisingos dienos, nu, absoliučiai niekas, ar ne? Ir aš supratau, kad nu, tada man buvo toks stiprus pojūtis, kad tikrai yra daug daugiau negu tai, ką aš suprantu.
Bet tuo metu tu sėdėjai, gulėjai, kada, sakykime, tave pakėlė? Sekso metu tai buvo seksas. Aaaa. Supranti, ir sekso metu aš ten į save žiūrėjau iš viršaus. Bet emocijos buvo grįžus, nu, ta prasme, aš tik grįžau į kūną, aš supratau, nu, viskas, aš pastojau, viskas. Ir taip jau verkti. Kodėl? Dėl to, kad supratai, kad vis yra žymiai daugiau negu... Nežinau, aš net negaliu pasakyti, kodėl, nu, bet tiesiog tokios emocijos kaip arėjo, nes nu, taip kabėti virš savęs ir matyti, nu, žinai, kažkas pasakytų, kad nu, tikrai man, ten, nežinau. Bet kai žinai, kad esi visiškai blaivas ir rytas tikrai nieko nevartojas ir nu... Beveik pasakė, kad kiti pasakytų, kad esi pakvaišęs žmogus, pakvaišusi moteris. Tu tiki arba tu manai, kad yra žmonės pamišę, pakvaišę, ar jie tiesiog yra savotiški ir jie daugiau žino, daugiau mato arba kitaip masto. Nes jeigu pasižiūrėsim į tą pačią šizofreniją, aišku, ten yra labai daug įvairių, sakykim, rūšių šizofrenijos. Tai galima pasižiūrėti iš blaivios pusės, kad jie ne visai tokie kažkokie tai ir... Pamišę, pakvaišę, jie tiesiog yra savotiški. Žinai, kai duota Dievo dovana matyti... Daugiau. Ir matai tas sielas, kurios yra neišėjusios, aš manau, kad tikrai galima pagalvoti pakvaišti ir nu, tam tikrų laikų su medikais pakalbėjus. Ir dabar turbūt su medikais, taip, kalbant apie tai, nu, psichotropinių visų reikalų ir viskas. Bet aš tikrai turiu draugų, kurios mato. Ir gali labai tiksliai pasakyti, ir, nu, to prasme, matant, aš to, ką nežinau, mano dukra, jinai mato. Tai ir jinai jaučia labai, ir turbūt nuo to, aš galvoju, jai visą laiką būdavo galvos skausmai tokie, kur nesuvokiami. Ir tada, tik tada, kai jinai pradėjo mokytis atsitraukti, užsidaryti, nu, to prasme, kažkaip neprisileist, neįsileist, tai jai padeda dabar gyventi, bet jinai mokosi toliau su ta duotybė būti. Tiesiog. Nelengva, kaip suprantu. Nelengva, bet dabar šiais laikais yra lengviau, nes yra galima apie tai kalbėti, ar ne? Randi mokytojų, randi to, kas padeda ir tiesiog pradedi tai daryti, ar ne? Nes nu, aš irgi turiu savo duotybės ir gebėjimus, man tai yra natūraliai suprantami, kitiems tai yra kažkas tokio. Ir, nu, žinai, aš turiu irgi tą matyti, tai reiškia, jau turi matyti taip toliau, o man reikia dar priimti tai, kad mano mintis, kurie ateina, va, tas žinojimas, tai yra mano matymas. Tai aš su tuo dabar va, treniruojusi, dirbu, kad va, ta intuicija, tas mano matymas, ta va, mintis, tai jau yra. Tai... Nu, kaip ir dar sakoma, kad moteris turi žymiai labiau išvystytą natūralią intuiciją. Daugelis, kad galvo, tipo nesąmonė. Kiti sako, kad dėl to, kad moteris gali pagimdyti vaiką, tai reiškia, kad jinai yra mama, tai reiškia, jinai iš tikrųjų tą intuiciją labiau jaučia ir iš tikrųjų jinai labiau pas jos išsiplėtusi, jeigu galim tai pavadinti. Žinai, bet pas sėkmingus verslininkus, tikrai sėkmingus, top verslininkus, tie, kurie pasirašo savo didžiausius kontraktus, jie pasirašo ne iš proto. Iš intuicijos. Taip, ir jie va tada jaučia. Ta prasme, ir yra, aš kalbėjus ne su vienu, kur sako, va tada, kai yra labai geras kontraktas, tada yra eina kūno, tas va čiurpuliai praeina, ar ne? Nes nu, čiurpuliai susiję su tuo, kad į tai reaguoja blužnis, ir blužnis nesusijusi ten su mūsų nervų sistema, jin turi tiesiog jungti ir va, nu, ne, nu, neužsisakysi dabar, va, pašiurpt, kad tau pašiurptų kūnas. Taip. Ir pagal tuos pojūčius jie tiesiog žino, taip arba ne, ir ten logika, ne, ta prasme, sprendimų va tuose taškuose neveikia. Ir jie va pagal tai jie yra tikrai sėkmingi. Nu jo, atrodo, kaip pasižiūri, atrodo, įlenda į tokią rinką, tokiais nepalankiais laikais, metais, po krizės metu, ir wow, iš tikrųjų sprogsta. All in padaro. Sugrįžkim šiek tiek prie šito sąrašo. Nu. Konsteliatorė. Kas tai? Nuostabus metodas. Turbūt, ta prasme, iš jo išaugęs kitas yra metodas psichodramos. Tai yra toksai dalykas, Bertas Hellingeris, buvęs kažkada įse kunigas, pastorius Vokietijoje ir taip toliau, jisai sujungė visą tą sistemą ir žinojimą ir supratimą, kad yra kažkas daugiau negu tai. Ir visi tie žinojimai, ten struktūros, schemos, veikimai, ar ne, kaip mes iš tiesų veikiam, tai yra, pavyzdžiui, jeigu aš turiu užklausą, aš ateinu, man nebūtina jos išvardinti sakyti, aš galiu paprašyti, kad kažkas ateitų, pabūtų manimi, ar ne, nu, tam tikram rate, jeigu tai dirbam su žmonėmis ir su asistentais,
išeinam ir paleidžiam, viskas vyksta. Ir žmogus tada jisai per savo kūną, nes yra sukuriamas bendras ar ne laukas, informacinis, vat visa šitas, imam informaciją mes tiesiog iš tenais. Ir įdomiausia tai, kad niekas realiai nežino nei situacijos, nei problemos, nei nieko. Prasideda. Pradeda kalbėti to žmogaus intonaciją, kalbėti tai žodžiais, eiti taip, kam juoktis, kas verktis, nu ta prasme būna įvairiausių dalykų ir realiai žino tik tai užsakovas, kas vyksta. Bet pagal tas vat, visas struktūras irgi pamatai, kur gali būti sąstingis, kur yra neteisingai pažeista, nu, kur yra ta problema ir tada irgi tam tikrus padarai atrišimus. Kaip žmonės tai reaguoja pirmą kartą? Pirmą kartą gal tai atrodo kažkaip taip įdomiai, bet iš tiesų pas man yra netgi tokių klientų, kur ateina, sakau, užsisako konsteliaciją. Ir aš sakau, aš net pasitikslinu, ar jūs konsteliaciją ar konsultaciją užsisakėt, ne? Nes panašu. Ir yra tokių drąsių moterų, kurios ateina ir užsisako konsteliaciją, apie tai net neskaičiusios, nebuvusios, tiesiog neria 100%, bet numatyti jau taškas yra, žinai, toksai, kur jau viskas, arba taip, arba ne. Ir iš to prasideda judėjimas, sprendimas, šeima, nu, ta prasme, nesvarbu, kas tai yra verslai, reikalai, visi kiti dalykai. Tai tie, kas iš tiesų baisu, jie ateina pirmą kartą pasižiūrėti, padalyvauja, kaip patiria savo kūnų ir supranta, kad supranta, kas čia yra, nes vėlgi į konsteliaciją asistentais niekada neteina tas žmogus, kuriam nereikia. Jie visi turi bendrą va, tą kažkokią tai klausimą, problemą, kas yra sprendžiasi, supranti, va, tas yra unikalus dalykas, labai įdomus. Ir per tai atrodo, sėdžiu kaip asistentas, bet va, jo dėka aš sprendžiu savo problemą. Teina mintį, supranti, nes tai, ką aš matau tenais, man padeda suvokti savo galvoj, tam tikrus pamatyti tuos bugus vadinamus, ar ne, kur error, ar aš kažką darau. Ir, va, ir žiūrint tenais, mano galvoje konsteliacija pasidaro. Nu, aš visada stengiuosi, Milda, būti labai dideliu tokiu skeptiku ir pasvert, pagalvot, pasižiūrėti iš kitos pusės ir taip toliau. Ir galbūt dar prieš keletą metų sakyčiau, what, apie ką mes kalbam. Bet dabar jau suprantu, kad tai yra įmanoma, tiesiog aš to nesu matęs, tai nereiškia, kad tai nėra tiesa ir tai nėra įmanoma. O dar iš kitos pusės, tai užvakar pradėjau skaityti Napoleon Hill knygą, Mąstyk ir būk turtingas, pačią pirmą. Ir jis ten pasakoja apie savo vaiką, kuris buvo gimęs be ausų, tai reiškia, jisai neturėjo klausos. Ir sako, mes nupirkom patefoną, ir tada apie tai niekas nežinojo. Jis jam nupirkom mes patefoną ir jisai įsikibęs dantimis tą patefoną, tą kampą, jisai pradėjo girdėti garsus. Ir sako, tik tai tada žmonės suprato, kad yra laidus garsui kaulai ir taip toliau. Ir dabar mes matome tuos pačius telefonus be dinamikų, kur tiesiog priliečiant, sakykime, prie kaukolės kaulo, mes galim girdėti. Tai prasme, atrodo, nėra ausų, nėra to aparato, nėra to device'o, bet taip, mes gaunam? Per čianais. Tai dar nereiškia, kad, sakykime, nėra tokio ir bevielio kažkokio tai ryšio, kur mes galim. Tiesiog tai kažkam nenaudinga, nėra populiaru, negali monetizuoti, nu, yra begalė situacijų, kodėl tai nėra kol kas paklausų ir kodėl apie tai niekas nekalba. O 99% žmonių turbūt ir numoja rankas, sakydami, kad tai yra netiesa. Tu žinai, todėl, kad mes esam iš tiesų neišmokyti klausyti savo kūną. Nes mūsų kūnas, iš tiesų, vat mūsų visi plaukai, ar ne, yra mūsų laidininkai. Ir kai būna nevaltai pasakymas ir plaukai ant kūno pasišiauš, ar ne, tai reiškia pranešimas apie baimę. Ir va tas pagalvojo, o kitas man skambina, nu apie ką čia yra. Supranti, tu paskaityk bet kokius tyrimus, kur elektrono judėjimas pasikeičia nuo to, kaip žmogus sėdi stebėdamas tą elektroną, pamastų ir jisai kitaip praeina. Ne? Nu, visa tai yra tiesiog, tik dabar mokslas gali tai įrodyti, nes pagaliau pagamino prietaisus, kurie gali tokiam lygmenį pykti. Tai, o šiaip tai, nu, mes nu, tiesiog nuskaitom, žinok, nu, nuskaitom. Nu, žiūrėk, kai mamai būna, ar ne, kažkas tai vyksta ten su vaiku, o mama jau žino viskas, kad negerai, ar ne? Kaip, kas tai? Arba kaip sakoma, kaip šuo, ne, sakoma, kad ne va šuo žino prieš keletą minučių, kad tikrai šeimininkas būtė ten teis. O tarsi tu nežinai, aš, pavyzdžiui, visą laiką žinodavau, nei vieną tėvas, kai grįždavo, mašinos pravažiuoja, bet aš jau ateina mama, viską žinau, kad dabar grįžta tėvas. Ir tada pasigirsta iš kažkur gatvės ir aš reaguoju, ar ne, į tą garsą. Ir aš žinau. Pas mus buvo šuniekas, jisai tikrai pravažiuoja belie kiek mašinų, visiškai miega, nusispėjo. Tas garsas žino iš karto prie lango viskas ir laukia po to prie durų. Tarsi, nu, žino ir viskas. Ten prieš 30 sekundžių, prieš minutę prieš, jisai jau žinojo. Kalbant apie tai, kad žmonės
nemoka, negali, neklauso savo kūno. Aš iš sporto ir sveikatos pusės padedu žmonėms sutvarkyti mitybą. Nesakau, kad tai yra super sveika mityba, kadangi čia irgi daug daugiau klausimų dar kilo dėl veganinės, augalinės ar gyvulinės, bet aš jiems padedu atsikratyti nereikalingų produktų, cukraus, konditerijos gaminių ir taip toliau, paaiškindamas kaip, kas ir kodėl. Ir aš paaiškinu žmonėms, kad kada jūs išvalysit jūs bent jau kažkiek savo organizmą, kada jūs nustosit valgyti visus tos skonio stipriklius, kilogramais druską, kilogramais cukro, jūs atrasite visų pirma skonį maisto, ten daržovės be kilogramo druskos visai kitokį skonį turi, kava ir arbata be cukraus turi visai kitokį skonį ir tu supranti tai. Ir sakau, kada jūs visų organizmas išsivalys, kada jūs tinkamai pradės valgyti, kada jūsų pradės organizmas tinkamai reaguoti į insuliną, jūs suprasit, kad iš tikrųjų maistas yra energija. Tu suvalgai angliavandenių, tu gauni energijos. Taip. Tu suvalgai tą, jautiesi taip. Nes aš ir pas buvau tokioje būsinoje, kada valgiau belekiek, dėl to, kad reikėjo daugiau raumenų, daugiau masės. Ir tiesiog, kad bet ko suvalgyčiau, nejausdavau nei energijos antplūdžio, nei atvirkščiai kažko, tiesiog buvo brukamas maistas, sakykime, į kūną ir viskas. Tai žmonės nesupranta. Aš sakau, būna pas jūs atveju, kada jūs prieš miegą prisivalgot, nežinau, kažko labai suraus, popkorno kinė, vasilkės, arba kokio nors riebaus maisto. Ir naktį jaučiatės blogai ryte, būna. Sakau, bet jūs suprantate, kodėl taip yra? Nu, nes vakar prisivalgiau. Sakau, bet būna, kad kartojat sekantį vakarą, taip. Sakau, kodėl? Jums organizmas duoda žinot, kad tipo, nesielg su manim taip. Tuo prasme, žiūrėk, kaip man yra bloga, arba aš ištynės ryte, arba mano virškinimas sustojas. Jūs suprantate taip, taip, kodėl taip elgėtės? Skanu. Todėl, kad emocinis valgymas, trigeris yra pats stipriausias iš tiesų. Nu, aš labai daug iš tikrųjų dar kaltinu visus tuos skonius stipriklius. Ta pati glutamato natrį, kuris, sakykime, iš popieriaus gali padaryti bekoną, žuvį, saldumino, dar kažką. Nu, tiesiog paprastas maistas, jis tada nėra toks saldus, skanus ir taip toliau, nes mes įpratę valgyti over skanų maistą, bet jisai nėra natūralus, tai yra tiesiog apgaulė, kur jums pasakom, kad tai yra žiauriai skanu, žiūrėk. Žiauriai. Tai labai skanu. Taip, tęsim toliau. Sertifikuota NLP praktikė. Apie NLP dabar daugiau žmonių pradeda kalbėti, žinot. Trumpai papasakok, prašau, jeigu vienas, bent jau keli žiūrovų nežino, kas yra NLP. NLP tai yra neurolingvistinis programavimas, ar ne? Ir tai yra tiesiog, man tai yra sąmoningumo didinimas ir žmogaus pažinimo didinimas, ar ne? Va tai, kaip aš kalbu, ta prasme, man būtent per NLP aš pradėjau labai girdėti save, kaip aš kalbu, su kokiu žmogumu aš sustinku, kaip aš pateikiu jam informaciją, man tai buvo savęs ir kito žmogaus pažinimas. Kiti tai vartoja, pradeda ten burtus nesąmonės kažkokias kalbėti apie, kad čia yra manipuliacijos. Taip, jeigu tu darai tai tam, kad kažką ten padaryti, tai yra manipuliacija, bet ir bet koks bendravimas tada yra manipuliacija. Bet šiaip tai yra labai nuostabus dalykas tam, kad suprasti save ir kitą žmogų. Pavyzdžiui, kaip? Kaip tai galima būtent tarėkime nukreipti? Ar ne? Iš mano namų užduočių. Yra, sakykime, daug kas turbūt žino, tas vizualai, audialai, kinestetikai. Nu, kaip mes priimam informaciją. Tiesiog, kas turi pamatyti, kas turi būtinai pačiupinėti, įsitikinti, kas turi paskaityti, išgirsti ir visą kitą dalyką. Mhm. Tai aš, tu prasme, pas mus du kanalai yra veikiantis, vienas po 3 metų jisai pradeda tas mums labiausiai nenaudojamas atsisijoti ir mes pasiliekam su 2 veikiančiais kanalais, ar ne, pas kiekvieną proporcijos yra skirtingos. Ir todėl mes skiriamės, ar ne, nes jeigu čia būtų kažkoks vizualas, tai jisai sėdėtų, nu tikrai ne dabar kaip aš, tokia vat, jutimikė, žinai, o sėdėtų taip, taip ir viskas būtų labai gražu ir nu, svarbiausia, grožis ir vaizdas, ar ne. Tai pateikiant informaciją, pavyzdžiui, aš esu miksas vizualo jutimiko, to kinestetiko. Ir man labai svarbu visą laiką viską patirti per save ir žinoti, ar ne? Ir man yra labai svarbus kontaktas su žmogumu. Pavyzdžiui, mano vyras, jisai yra jutimikas, kinestetikas. Kinestetikas audialas, ar ne, per ausis. Ir aš su juo kalbu, ir man yra svarbus bendravimas. Ir aš kalbu, pateikiu jam informaciją, taip toliau. Ir staiga, tada, kai aš jau ateinu prie kulminacijos, ar nepateikiu tą svarbiausią man informaciją, kalbu, jisai taip. Ir aš taip,
Anksčiau aš pykdavau, aš ten tokius vėjus keldavau, tu ką, tu man čia nutraukiai, nes aš viskas, o tu, pamečiau kontaktą. O jam reikia klausyti. O jisai man atsuka savo pagrindinį organą, kad aš pateikčiau informaciją, supranti. Ir aš šėlstu, aš nebegaliu. Jisai, arba kalbam, jisai ten nueina, kažkur tai išeina, aš taip, o jisai, tai tu kalbėk, aš viską girdžiu. Ir aš taip, ne, nu tai palauk, tai, o man jau viskas, ar ne? Tai, po šito viso reikalo, ar ne, toks mažas dalykas, bet šeimoje bendravime tai yra labai svarbu. Ir aš tada pradėjau suprasti, aš tada pradėjau save labai įkvėpti šiek, okei, dabar pagrindinė informacija, ar ne, aš suprantu, kad aš praradau kontaktą kaip jutimikė, bet nu, aš, jeigu aš tikrai noriu pasiekti tikslą, aš sakau tai. Ir, ar ne, va, toks paprastas dalykas, žmogaus pažinimas, savęs pažinimas, savo vyro pažinimas, savo vaikų pažinimas, atveria va, tos kitus kalbėjimo būdus, nes ten galėtumėme šėrėtis turbūt iki gyvenimo galo. Aš sakau tavo, tu čia nusuki man ausį, tu manęs nepaisai, aš tau nesvarbi, la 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 la. Bet čia jo svarbiausias kanalas, jo. Supranti, ir nu va taip, lygioje vietoj. Taip. Bliamba, čia nai sąrašas. Sertifikuota Theta Healing praktikė. Tai yra meditacijos, kuriuose einam į Theta bangas. Ir teta bangos tai yra tos priešmėginės bangos ir ten jau yra tiesioginė sąsaja su pasąmonė. Tai toje vietoje labai yra paprasta daryti, keisti įsitikinimus, keisti tam tikrus erdviškai, energetiniškai dalykus, dėkti įsitikinimus, keisti, paleisti, transformuoti ir visą kitą. Čia pas žmogus turi atlikti arba, sakykime, prieš užmiegantą, ne, būna tos bangos? Taip. Jisai kažką turi pasiklausyti, aš žinau, kad tai yra toksai programavimas, ne, prieš miegą, ten, sakykime, ir miegą, tai yra paleidžiami garsai, tekstai ir taip toliau. O čionais yra kaip? Čia tokia yra sertifikuota programa, nes ta mokytoja, kaip jinai skaitosi, gavo tą žinojimą iš kurėjo, ar ne, ir tiesiog sudėtos schemos, kaip sakyti, ką sakyti, kaip daryti, ar ne, nu, va tokios formulės, kurios supaprastina tą visą kelią, realiai. Tai yra Silvio metodas, kuris irgi yra nuostabus, bet čia jie dirba alfa daugiau bangose, yra Hemisink technologija, kuri irgi tarp tetos ir alfos, ar ne. Tai kas ką nori, tas tai renkasi. Man, aš kadangi esu tinginiai iš prigimties, tai man turi būti, žinai, aš geriau pasėdėsiu, bet turi būti paprastai ir aiškiai. Ir tada aš va tą tetas meditacijas, aš jau jas dėlioju pagal save taip, kaip man kur reikia, ar ne, kad padėčiau žmogui maksimaliai. Tu pasakai, kad tas žmogus, kuris tai atrado, sakykime, jisai bent jau jinai tai pasakė, kad jinai gavo nuo visatos, nuo visą gerą, nuo dievo. Kaip atskirti žmogų, kuris iš tikrųjų tą gavo, tą išmoko, praktikuoja ir viskas ok, nuo žuliko, kuris sako ir nori pinigų, nori kažko tik tai, sakykime, šlovės ir dar kažko. Nes tas visada, aš manau, labai lygiai grečiai eina. Taip eina ir šito vietoje iš tiesų aš tai visada labai tikrinosi informaciją ir skaitau ir jeigu būna kažkur neatitikimas, nu, vat, arba žinau, kad kažko nedasako, arba informacija truputį kažkaip netaip pateikta pagal kaip turėtų būti, tai viskas, aš nu, tiesiog ten neinu ir nelendu. Ir kitas dalykas, aš pasitikiu savo kūnu ir tikėjimu viskas, kad jeigu aš turiu pajautimą, prasme, aš pasižiūriu ir einu. Tai, nu, kiekvienas atranda savo, supranti, irgi niekas. Tas žulikas, nu, irgi turi turėti savo pasiekėjų, kažkas kituri irgi ten pasinuėti. Tai pasiekėjų dažniausiai turi gan daug, iš tikrųjų, ir susikrauna nemažai pinigų. Ten, nu, dažniausiai jų norimas turtas, tai, nu, tiesiog pinigai ir viskas. Ten ne šlovė, ne tenais pripažinimas, ne socialiniai kažkokie tai laiptis, o tiesiog. Esi atradus gyvenime tokių žulikų, kurie bandė kažką įkišti, taip iš, bet iš tikrųjų tai, oi, ne. Esu, bet aš jau juos turbūt paleidus, nes vėlgi yra etapais, ar ne, ateina, esi pasiruošęs tam, ateina vienas mokytas, ateina kitas mokytas, trečias mokytas ir aš tiesiog, vat, irgi pagal pajautimą ir aš einu tik pagal rekomendacijas. Tik pagal rekomendacijas. Man vat, tas yra svarbiausia ir mane gelbėja iš tiesų, kad mano vyras yra labai didelis skeptikas. Labai didelis. Ir jeigu aš ką nors atinu ir aš taip atinu, nu taigi taip pajaus, kartai. Ir jisai man užduoda tokius klausimus, kad kodėl negalima paprastai paimti ir patikėti, ar ne? Ir aš tada, ta prasme, nu jis taip irgi mane iš to vat, skrajojimo nuleidžia dar, kad davai pasiskaičiuok, davai susižiūrėk, nu, o kaip yra iš tiesų. Ir jisai, nu, gilinasi, tai aš tada tam, kad jam pateikti, aš tada dar pati prasigilinu, nu tai vat. Kaip papasakot žmogui, kuriam reikalingi faktai ir moksliniai įrodymai? Papasakoti apie tai, kas yra neįrodyta, neapčiopiama ir neįmanoma pamatyti, pajaust apie va tokius va dalykus. Kaip įrodyti? O nereikia įrodyti, jeigu jisai pasiruošęs, jisai pats norės.
Su mano reikalas yra pateikti informaciją. Suprantė, nu čia yra tas pats kaip pardavėjo, bet koks va tas dalykas, ar ne, kaip pardavėjas prisiema atsakomybę už pirkėją ir tada bijo daryti pardavimą. Mhm. Nes prisiema, kad jisai vdruk pasakys ne, nes jam tada reikia įrodyti. Jeigu aš kaip pardavėjas, aš ateinu ir mano reikalas tiesiog pateikti informaciją ir leisti tam žmogui su pagarba jam padaryti bet kokį sprendimą. Pasakyti, kad vėliau, pasakyti, kad dabar, arba pasakyti, kad nusori Milda niekada. Okei. Ar ne? Vat tada vyksta tas bendradarbiavimas. Nes jeigu aš įrodysiu, jeigu aš norėsiu spausti, jeigu aš norėsiu parduoti, viskas. Pasipriešinimas, gynyba, nu čia fizikai įsijungia, atsiprašau, bet principai tie patys. Regresologija. Tai čia apie regresinį. Regresinės, taip. Taip. Knygos 7 visatos dėsniai autorė. Kada šita knyga buvo parašyta? Senai, nes visai neseniai. Šita knyga? Nebeatsimenu. Nu, prieš dešimtmetį ar... Ne, visai šviežiai. 16-ais? 16-ais. Apie 7, prašau, trumpai. Uh-huh. 7 visatos dėsniai. Tarpsime, ką tau, kokie yra jie? Uh-huh. Tai yra, va, tie visi dėsniai. Yra minties dėsnis, tas proto dėsnis, ar ne? Kad kas galvosi, tas ir bus. Yra veidrodžių dėsnis, ar ne, kad atsispindi, yra ritmo dėsnis, kad viskas, nu, viskas gamtoje turi savo ritmą. Veidrodžių dėsnis, tai čia vos ne karma, kaip aš elgiuosi. Ar... Jo, čia tas priežasties pasekmės dėsnis, ar ne, kaip kas, ritmo dėsnis, yra lyties dėsnis, moteris jo labai nemėgsta. Papasakok, prašau. Ne dėl to, kad moteris nemėgsta, tiesiog. Nu, joms ten suspaudžia viską, nes nu, reikia suprast, kad moteris turi pirmiausia duoti tam, kad gautų. Ten yra, sprendi, ten yra nu, tokia nerealiai paprasta schema ir supratimas, jeigu tai suprastų moteris ir padarytų tą energetinį užbaigimą, tai nu, ta prasme, visas tas ratas, jisai tiesiog sukasi ir tai yra nuostabu. Bet nu, kadangi ten užsispazmoja, čia yra lygybė ir visa kita, tokia, žinai, prasideda reikalai, tai nebeveikia tam tikri dalykai ir tada jos pačios pyksta. Iš kur, kalbant apie nelygybės, iš kur tavo manimo, nu, aš turbūt suprantu, kad tau tas nepatinka ir tu nesutinki su to, su tą nelygybę, iš kur atsirado ta didžioji nelygybė, aš nekalbu apie tai, kad, sakykime, netgi išsivysčiusiose šalyse negalimas buvo balsavimas moters, tai dabar iki šiol mes pasarabus matome, kad moteris turi vaikščioti taip apsirengusios, teisių jokių neturi teisių vairuoti, belenko daryti, sakykime. Iš kur? Tai dėl to, kad pas vyrus tas didžiulis ego, dėl to, kad mes taip norim to dominacijos, dominavimo to. Iš kur tas, kada žmonės suprato, kad, o, moteris yra silpnesnė ir mes padarom iš jų bent kaip vergės? Aš tai nemanau, kad moteris yra silpnesnė. Nu, fiziškai. Fiziškai, bet psichologiškai nėra, ne emociškai nėra daug stipresnė. Ir šito vietoj... Nu, jūs galite atlaikyti daugiau streso, jūs galite kentėti žymiai daugiau skausmų ir ilgą laiko tarpą. Ir joks vyras neatlaikys moters psichologinio teroro. Tu turi minį, kad labai daug emocijų per labai trumpą laiko tarpą, viskas keičiasi, antplūdžiai tie šuoliai į pirminį, į viršų ir žemyn, ar kas būtent? Ta prasme, žinai, kaip čia tau pasakyti, pagal fiziką, ar ne? Uh-huh. Pagal fiziką, vyras tai yra logika, ar ne? Uh-huh. Ir nu, fiziologiškai mūsų dešinė pusė, tai mes kiekvieną savo viduje turim savo vyrą ir savo moterį. Ta prasme, ir čia po lygiai 50-50. Viskas ir mes todėl normaliai funkcionuojam. Kairė pusė, kurioje yra, nu, kaip ir širdis, yra moteriška pusė skaitos, ar ne? Ir moteriška pusė skaitos į širdis emocijos, ar ne? Visos tas, o protas, tai yra vyras, yra logika, ar ne? Taip. Okay. Vyras turi fizinę jėgą, moteris turi tą vadinamą psichinę jėgą. Ir jeigu žiūrėti pagal fiziką, tai proto sukūriamas elektromagnetinis laukas yra 6 kartus silpnesnis negu širdies sukuriamas laukas. Ir tai vat būtent iš to moteris turi vat tą, ne, nu, kaip ir žinai, neapčiopama, nenusakoma, tą vidinę jėgą. Ir tame mes esame absoliučiai lygus. Nes jeigu, nu, ar ne, namuose, jeigu moteris yra nelaimingas, nu, nesvarbu, kiek vyras yra stiprus. Nu, visiškai nesvarbu. Ta prasme, vat ta moters nelaimė vyra taip susilpnina, kad jisai nieko negali padaryti. Ir atvirkščiai. 6 kartus. Taip. Matavo, ten žinok, su prietaisiais tikrai galima rasti
filmukų, kur buvo padarytas ir matavimai, tai tikrai 6 kartus yra stipresnis. Grįžtant prie nelygybės, iš kur jinai atsirado tavo manimo? Kažkam kažką reikėjo pamanipuliuoti, kaip ir religija, iš kur atsirado. Ne, nes nu, yra tie žmonės, kurie turi žinojimus, jie tiesiog žino. O religija, mano manimu, tai yra vienas stipriausių manipuliacinių įrankių, ar ne? Jeigu ne žmogus sukelsi baimę, gėdą, kaltę, viskas. Tu turi viską ir gali jį ten visaip kaip daryti. Kitas dalykas, ar ne, irgi iš šitų žinojimų. Man buvo, kai atradau lietuvių kalboje išverstą, ar ne, tas tėvė mūsų. Ir yra žodžiai, aš atleidžiu savo kaltę savo kaltininkams. Niekur daugiau pasaulyje tokių žodžių nėra apie kaltę. Yra apie skolas ir skolininkus. Tiek rusiškai, tiek lotiniškai, tiek itališkai, tiek graikiškai, tiek angliškai yra apie pažeidimus, ar ne? Atleisk man už mano pažeidimus, kur aš peržengiau savo ribas, kaip aš atleidžiu tavo pažeidimams, bet ten nėra apie jokią kaltę pas mus. Ar ne, va, tai va, kažkas paėmė išverti, vėl klausimas sąmoningai, nesąmoningai ir viskas visi kalti. Taip. Ir tada turim problemą, su kuo dirbam, su kalte. Su kalte iš kur, apie ką? Supranti? Tai iš kur tas atėjo lygybė, nelygybė? Aš manau, kad tose, ar ne, tikrosios visuomenėse iš tiesų buvo pagarba tiek vyrui, tiek moteriai. Vienodai tiesiog buvo, ar ne, ir pasidalinimai, ir visi reikalai, kažkokie tai balsavimai, priėmimai, ar ne, nes būdavo ir moteris šamanės, ir vyrai šaman, nu, sakykime, ar ne, ir gentis, tie vat, visi ritualai. Kažkam turbūt buvo tam tikrų laiko naudinga tai padaryti dėl savo reikalų, paėmė ir padarė. Yra tokia nuomonė žmonių, yra tokių žmonių, kurie turi nuomonę apie tai, jog moteris neturėtų užsiminėti verslu, ten, sakykime, kažkokia tai gilesnė savijaugda, turėtų auginti, prižiūrėti vaikus, gaminti valgyti ir rūpintis namais. Aš taip suprantu iš šito sąrašo, čia yra didelis, didelis ne. Buvo toks laiko tarpas gyvenime, kada galvojai, arba buvai užauginta taip mamos arba tėvo, kad iš tikrųjų, kad galvodavai, jog man reikės susirasti antrą pusę, reiškia turėti kažkiek vaikų, juos užauginti tinkamai, dorai, rengti ten į mokyklą ruošti, po to laukti vyro ir va taip gyvenimo praleisti. Ar visada buvo toks tarsi maištas galvoj, kad darysiu, ten tokį sąrašą galvoj buvai susidėliojusi, kad būsiu tas, užsiminėsiu tuo. Nu, žinai, iš tiesų tai niekada turbūt taip ir nebuvo ir niekada nebuvo jokio sąrašo. Mano tikslas visą laiką buvo būti paprastai laimingai, va, daryti tai, kas man patinka. Ir aš kaip ir nejau mane spaudė mokytis dėl to, kad ten kažką mokytis, aš ėjau dariau tai, ką aš noriu daryti ir tai, kas mane veža. Ir lygiai taip pat augindama vaikus, aš dariau krūvas reikalų, nes man tai patiko ir tiesiog. O šiaip moteriai iš tiesų yra sąlyga, ta prasme, prioritetas yra, nu, žiūrėk, tiesiog, ar ne, vyras ir moteris. Ar ne? Nu, pagrindinė moters užduotis, sakykim. Nu, žiūrėk, mūsų apibrėžtumai yra atsakomybės, ar ne, mūsų fiziologija, jinai labai aiškiai apibrėžia. Nes vyro lyties organai, tas, kas nusako, ar ne, tą mūsų lytį, eina į išorę, moters organai eina į vidų. Taip. Tai labai aiškiai apsprendžia. Mūsų lyties organai aiškiai apsprendžia mūsų atsakomybės. Ne, va, tą lauką. Bet šitoj vietai nu, reikia suprasti, kad jeigu mano pagrindinis darbas, ir aš suprantu, pagrindinė mano atsakomybė, yra namai, vyro pagrindinė atsakomybė yra čia išorė, tai kad mes ilsimės skirtingose pusėse lygiai taip pat. Vyras ilsisi namuose, nu, aišku, nereiškia, kad jis tai nepadaro visų nu, dalykų, ar ne, nu, nereikia priimti tai primityviai. O moteris ilsisi išorėje, tai jinai gali, moteris turi dirbti tik tai jai mėgiamą darbą. Ne dėl pinigų, aišku, aš nu, nesakau, jeigu ten vieniša mama ar taip toliau ir panašiai, nes jeigu realiai iš tiesų tai yra moteris, jinai visada bus vyras, kuris pasirūpins ir jinai visada padės vyrui uždirbti pinigus. Tai, yra va, tokie dalykai, kuriuos reikia suprasti, nes jeigu abu, ar ne, sakykime, va, čia yra tvirtovė, vyras išeina, ir abu ir vyras, ir moteris išeina iš savo tvirtovės. Tai, nu, kas protingas žmogus neužims tos tvirtovės, pasakykime. Bet normalu, kad gali, sakykime, apsikeisti. Moteris uždirba pinigus, vyras sėdi namie,
atsako už namus, už vaikus, už gerovę. Ar čia jau, sakykime, 21 amžiaus kažkokia tai... Ką daryti tada? Bet įmanomas dalykas, kad ir moteris bus laiminga, ir vyras bus laimingas. Žinai, tam tikram laikui, paskui vis dėlto prasideda kiti dalykai, destrukciniai dalykai, nes vyras pradeda jausti žemesnis, prasideda, ta prasme, tas užslopintas pyktis, ta neapykanta, nes nu, mes prigimtinai esam sukurti kitaip, ar ne? Nu, mes fiziologiškai skiriamės. Ir tiesiog, tai tas vat kaupsis, ir tada turės išraišką kitaip. Klausimas, kada žmonės taip pastebės, bet tada niekas nesusies su to, kad tai yra buvo priežastis, tai buvo čia, o pasiekmė tai yra čia, nes yra laiko tarpas, o atmintis tai jinai ribota. Supranti, susieti tam tikrus dalykus. Tai jeigu moteris realiai gali dirbti tik tada, jeigu tai darbas teikia malonumą, todėl vyro yra pareiga pasirūpinti, kad jinai tikrai būtų laiminga. Nu, Milda, aš šventai tikiu, kad kiekvienas ir vyras, ir moteris 2017 metais turėtų dirbti tik tai mėgiamą darbą. 2018. Nu, aš 2018. Nematau tiesiog prasmės daryti tai, kas tau nepatinka. Tiesiog nematau. Ant tiek dabar didelės tos galimybės, kad tu tiesiog gali užsiimti bet kuo. Ir gali tai monetizuoti. Kažkas žaidžia kompiuterinius žaidimus po galais ir gauna tikrai daug pinigų. Kažkas keliauja ir gauna už tai, nes jie ten veda vlogą, nuotraukas, rašo kažką. Tiesiog protas pernelyg siauras, kad pavers tai pinigais bent jau uždarbiu savo pragyvenimą. Aš nekalbu, kad susikrauna turtus. Arba baimė yra labai didelė paleisti va tai ir išeiti iš komforto zonos, ar ne? Kaip dažnai išeini iš komforto zonos? Dabar čionais yra ne komforto zona. Ateiti čionais ir va tai pasikalbėti, sakykime, ekspromptu, prieš tai neaptarius nei vienos temos. Tai jau man komforto zona buvo momentas, kai man buvo ne komforto zona. Viena iš turbūt tokių stiprių, nu, aš dažnai save tiesiog išmetu iš komforto zonos, sukuriu ten situacijų eilę, nes, nu, kaip aš tada dalinsiuos su žmonėm, jeigu aš būsiu visą laiką komforto zonoje, ne, nu, nesąžininga. Poteriai tokie. Tai jo, tai pas mane jie yra tokie stiprus ir ganėtinai būna ekstremalus, nu, ta prasme, ir man. Tai vienas iš tokių pagrindinių, tai buvo draugė paprašė ir aš kažkaip vat, sutikau nusifilmuoti ant vienoje reklamoje ir ten tų kažkokių hidrobaikų reklamoje. Kas man tą dieną buvo užėjęs pasakyti taip. Paskui aš galvojau, nusisėminęs, nu man ar ne, filmuoti su maudomu jau man yra intimu ir aš kai žinau, kad paskui mane matys, nu, prasme, man metų ne 20, ten, žinai, nu, figūra yra tokia, kokia jinai yra, nu, ne, nu, normali, ar ne, mano amžiai normali iš tiesų figūra. Bet, žinant, kad tai bus transliuojama, aš ten turėjau reikalų su savim. Nu, tikrai turėjau reikalų ir va, tas pažeidžiamumas, ar ne, ta būti baime pažeidžiamai, va, tos, va, įsileisti arčiau, kad, nu, pamatyt, su rūmais man ten tikrai būtų be problemų pasifilmuoti, bet nu, su maudomu, tai aš turėjau. Ir ypatingai po to nusifilmuoti buvo vienas, bet kai prasidėjo tas viešinimas, tai čia man jau, mama mėja, žinau, buvo įkvėpti ir iškvėpti. Norėtum sugrįžti ir pasakyti ne tuo metu, ar visgi gerai, kad buvo toks potyris? Iš tiesų gerai, kad buvo tas potyris, nes aš vėl žengiau dar vieną žingsnį ne, į tą patį savęs priėmimą. Priimti tokie, kokie esi? Taip. Fiziškai? Taip, su savo visais tarakonais. Žinai, ir galvoju, ir kūne, nu, nes norėtųsi atrodyti taip, kaip kažkaip kitaip turbūt, ar ne? Nu, kaip mums yra įbraukta ten, sakai, reikia atrodyti taip. Taip. Viskas. Kad už to, sakykime, paveiksliuką stovi marketingas ir dideli pinigai, nes nori atrodyti taip, reiškia, reikia sportuoti, valgyti, tą vartuoti ir taip toliau. Taip, einam toliau. Lektorė. Aišku, pardavimas rinkodaros specialistė, aišku, asmeninio tobulėjimo knygos planuokis bendra autorė. Tačiau ta knyga, kuri yra dabar jau pasirodžiusi, jau galima ją įsigyti. Kodėl ne iš vis pasirodė? Dėl to, kad supratai, kad rinkui nėra kažko panašaus ir būtent žmonėms reikia, kad jie galėtų užsirašinėti savo tikslus, tenais misijas, vizijas ir taip toliau. Suprantu, dabar jau suprantu, pabendravęs su tavim valandą ar kiek čia laiko praėjo, kad ne dėl pinigų. Dėl pinigų turbūt būtų padaryti kiti dalykai ir turbūt žymiai geriau parduoti, negu štai toks produktas. Papasakok apie patį produktą. Aš turbūt esu šitą knygų fetišų turiu kažkokį. Man kanceliarinės prekės, knygos, geras rašiklis ir rašymas, nu, man kažkas tokio užburiančio. Ir aš visada ilgai ieškodavau visą laiką, kur turėčiau kažkokią knygą supranti, kur aš galėčiau matyti
savaitės, nu, ta prasme, strategiškai iš viršaus, ar ne, neįeiti į tą dieną, kur paskui ten verti per visas Taip. Dienas, bet man yra tas vat, labai svarbu iš viršaus matyti visą planą, nes fokusas, nusifotkinu ir aš tada tiesiog kitaip planuojuosi, ar ne? Geriausiai iki knygos man tai padėdavo daryti Google kalendorius, ar ne, kur aš tada gerai greitai įsijungiu mėnesį, greitai persijungiu savaitę, dienas aš niekada ten nesijungiu, nes nu, man tokio poreikio nėra, aš tiesiog vat, blokais viską matau. Tai atsirado tas poreikis, kad reikia, kad tai būtų nestora, nesunki, kurioje būtų, kad joje galima būtų daryti ne tik tai planavimus ir kažkokius tikslų ar nesiekimus, bet vėlgi susižiūrėti iš taško, ką aš esu pasiekęs jau ar ne, ir iš to taško pradėti planuoti, nes mes visi planuojam, nu, didžioji dauguma žmonių planuoja iš to, ko aš dar nedadariau ir iš to planuoja, ar ne, savivertė kitaip tada matuojasi. Tada buvo tai, kad įsijungė, kad ten mes įdedam ir padėkas, ir coachingo užduotis, kurioje mes išskiriam, kad ne tik darbą reikia planuoti, bet ir asmeninį gyvenimą, ar ne, kas tai yra šeima, vaikai ir visi kiti saviugdai, reikalai sau. Tada yra mėnesio apžvalga, vėl kas kiekvienas mėnesis toktai susistruktūruoti sau, o kur aš esu, o ką aš padariau, o ką aš nuveikiau. Tai man tai yra, žinai, tušinuko ir popieriaus lapo magija, bet sistematinga. Tai be nevaro į nevilti, pavyzdžiui, ta pati ataskaita mėnesinė. Nu, pavyzdžiui, vienas žmogus pasižiūrės, kad šį mėnesį tinginiavau, nepasiekiau užsibrėžtų tikslų ir, sakykime, visiškai prarastas mėno. Ir vienas pagalvos po galais. Labai netisiklingai darau, viskas nuo šiandien. Arba gerai blogiausiu atveju nuo rytojus pradedu kitaip elgtis ir kitaip planuoti savo laiką ir siekti tikslų. O kiti pagalvos, kad galbūt, blemba, šį mėnesį nieko nepasiekiau, aš esu toks nevykėlis. Ir viskas, ir nuleidžia rankas. Aš kodėl klausiu, nes iš sporto pusės pas mane būna tokių klientų, kur mes surinkam, pavyzdžiui, 20 bendraminčių žmonių, Taip. Visi pradeda sportuoti. Po savaitės nėra rezultato, savaitė tik tai sakau, prie tavo organizmo dar neišsivalė. Ir viskas, ir aš nematau, sekančią savaitę dar kažką atrašo, po to netgi neatrašo ir dingsta žmogus. Ir turbūt supranta, kad nėra rezultato, nu o ką aš, tipo, nevykėlis. Būna ir tokių, bet, nu, supranti, tai yra įpročio pakeitimas. Įpročio pakeitimas tai yra pats sudėtingiausias dalykas. Ir arba žmogus yra pasiruošęs ir žino, kodėl tai keičia, arba jisai dar neturi pakankamai stipraus, nes tos povandeniniai akmenys jie yra stipresni, pripažinkim tai. Taip. Ir toj pačioje knygoje yra, vėlgi aš kiekvienam sakau, daryk svarbiausia tai, kad tau teiktų malonumą. Nu, nepasiruošęs pildyti mėnesio ataskaitos, nu, praleisk ir nepildyk, tiesiog, ar ne, nes vieną kažkokį įprotį, pradėk planuotis, kada eini miegoti. Ne, nu, susiskaičiuok. Pradėk dėkoti ir tai jau bus labai daug. Pradėk susirašyti, kada valgai, ar ne? Tai jau yra labai daug ir tada vėl pamatai tam tikrus dalykus. Bent kelis kartus pagalvok, o ką aš dėl asmeninio savo gyvenimo padariau, dėl šeimos. Nu, tos mintys, jos vis tiek ateina. Tai jeigu aš tai taip, žinai, skaičiavau netgi, kad tam, kad pilnai pradėti šitą knygą pildyti, turbūt reikia 3 metų minimum. Oho. Nes tai viskas yra įprotis. Pati užsirašinėjai, kaip suprantu, tikslus būtent ant popieriaus su tušinuko. Aš vat visai nesiniai prieš kelias dienas užbaigiau vieną knygą ir galvojau pirkti naują tiesiog popierinį egzempliorių, ar galvojau nusipirkti tą patį Kindle ir tenais tiesiog susikrauti. Po kelių minučių supratau, kad turbūt, kad ne, tas potyris, kada tu paėmė tą knygą, kvepė, apverti ją, sakykime, kiekvieną vis naują puslapį, vis kažką užrašai. Ir po to prisiminiau vieną tokią nuomonę irgi, kad jeigu tu iš tikrųjų nori kažkokio tikslų, tiesiog užrašyk. Ne čionais, ne telefone, kažkur sumaigyk. Sakau, tiesiog parašyk ir kad negalima būtų ištrinti. Kažkur, kažkada visiems pamatysi tą tikslą ir pagalvosi, kažkada gi to siekiau, bet kažkokių tai priežasčių nepasiekiau. Reikia svaryti, reikia siekti ir toliau. Iš savo patirties gali pasakyti, kad taip iš tikrųjų tiesa ir kad tikrai reikia kad parašyti. Ranka vienareikšmiškai, nes nu vėl pagal fiziologiją, tai pas mūsų susisieja tiesiogiai su smegenim. Ir kai mes rašom ranka, tai gaunasi užbaigtas procesas, ar ne, kuris tiesiai krenta į mūsų ilgalaikę atmintį, į mūsų pasąmonę. Kai mes taipinam ar rašom žinutėm, mes nepadarom to vat proceso, jisai gaunasi neužbaigtas procesas. O neužbaigtas procesas, kaip ir neužbaigtas sakinys, ar ten kažkoks neužbaigtas dalykas, nu jisai yra pradėtas, bet jisai neįkrenta į mūsų pasąmonę. O tas, kas įkrenta į mūsų pasąmonę, neduoda po to ramybės. Arba sudaigina savo sėklą, supranti. Vis tiek kažkas tada gaunasi. Ir va tie dalykai, ir kitas dalykas yra tai, kad kai mes, ta prasme, ranka pradedam rašyti, ar ne, atsakomybė labai stipriai įsijungia. Ir tada galvoja, o čia taip, o čia ne kitaip, o trečiaip ar ketvirtaip, ar ne. Nu, tas procesas iš tiesų yra labai stiprus ir gilus.
Tai o kai rašai, tai čia galiu ištrinti lengvai, čia niekas nepamatys. Niekas nepastebės. Ir, taip, va taip. Nes, pavyzdžiui, žinai, sausio pirmą savaitę mes su laiką važiuojam va, tokią tikslų svajonių stovyklą. Tai ten mes rašom visą savaitę. Ten tiek yra reikalo su savim pradirbti ir atsakyti į klausimus, kad nu, sasvinys toras, bet prirašytas ten keli tušinukai išsirašo. Bet efektas yra toks, kad paskui supranti, kad va, tas vienos savaitės rašymas, jeigu tavo tikslus pasiekia atlikti per pusę metų, ir nujausmas man toks, at, pavyzdžiui, po tos stovyklos, nes jau kelinti metai aš pati važiuoju ir nugrinai man net visiškai vienodai, man net važiuos kas nors, nevažiuos, aš žinau, kad aš vis tiek važiuosiu, todėl kad man tai yra mano laikas auksinis sau, kada aš galiu pradėti rašyti ir aš tai išrašau ir aš suprantu, kad aš per vienus metus, aš du metus nugyvenu. Tarsi, pas mane rezultatai tiesiog yra dviejų metų rezultatai. Ir aš nuo to net, galvoju, nerealiai. Nu, tai kaip galima nevažiuoti? Man pačiam tai būna, pasižiūrėjau kokį nors video, ten, sakykime, kokį seminarą arba ten kokią paskaitą, kalba kažkokio tai įdomaus žmogaus ir atrodo toks upas pagauna. Viskas, darysiu, pasieksiu to. Ir jeigu neužsirašai, rytoj jau viskas. Bet jeigu ant to upo pakelto ten 10 tūkstančių ten prenumeratorių, rytoj jau žiūriu, blamba, kodėl aš užrašiau 10, tai yra tiek daug. Nu, okei, 10. Šiandien, pavyzdžiui, ryte rašiausi būtent savo planus iki šių metų pabaigimo. Ir ten irgi užsirašiau tokius, galvoju, ten reikia to ir to, pavyzdžiui, kas liečia YouTube, tiek ir tiek prenumeratorių. Ir galvoju, ai, nu, tai 30 tūkstančių. Po to jau beveik rašyt, pala, 30 tikrai ir pagavau savo mintį, gal užsičiauk, 30, visą užrašiau. Toks ir toks skaičius, viskas. Ir dabar aš vis žiūrėsiu, galvoju, nu, kažką reikia filmuoti kitą, kažką reikia dar daryti. Reikia kažko prašyti, pasidalink, davai kolaboraciją, kažką tokį, žinai, padarysim, nes nuspaudžia. Labai, man asmeniškai labai nemalonu žiūrėti, kad neįvykdžiau. Ir svarbiausia, kad neįvykdžiau ne dėl to, kad dariau, tikrai dariau, ten kritau, nosį sudaužiau viską. Ten būna, kad nepadariau, kodėl. Nu, pažiūrėjau ten seriją, pabendravau ten su kažkuo ten visiškai nereikėjo. Pasižiūrėjau tą, praskrolinau Facebooką, valandą, dvi, trys per dieną, po galais, žinai. Bet tas, bent jau aš save skaitau psichologiškai stipresniu. Jeigu man kažkas pasako, kad aš ten to negaliu ir to, aha, okei. Okay. Jeigu aš pats savo tipo pasakau, kad, nu, blemba, aš iš tikrųjų tą galiu, tai viskas gerai. Ir jeigu kažko neįvykdžiau, tai aš neverkiu, nesėdžiu. Aš iš karto bandau daryti. Bet žinau ir pažįstu tokius žmonės, ir mano artimi žmonės yra tokie keli draugai, kur... Nu, kur jiems pasakai, kad tu negali ar tu nepadarėjai, aš suprantau po to, kad negalima jiems taip sakyti. Veikia atvirčiai visiškai. Dar labiau, sakykime, aš jų tą upą numušu ir dar didesnis nenoras atsiranda kažką daryti. Taip. Nu, ką tu dar ten rasi? Man pati rašiai, Milda, pati rašiai. Labdaros fondo steigėja. Man labai įdomu iš praktinės pusės. VŠI tai yra. Papasakok, prašau, kaip sunku ar lengva su atskaitomybė, nes aš esu kelis darbus gerus nuveikęs, bet viskas, visus pinigus rinkau į savo sąskaitą. Nu, kvailystė buvo. Ir dabar vis galvoju, iki naujų metų atsidaryti, bent jau ten iki gruodžio mėnesio atsidaryti irgi VŠI, kad, nes daug sekėjų turiu. Gerus darbus darėm, jie pamatė, aš ataskaitas video, jie pamatė, kad ne kažkur nueina, sakykime, pinigai man į kišenę. Tai galvoju, jeigu turiu tokią įtaką žmonių, tai kodėlgi nesurinkus pinigų ir kažko gero nepadarius. Tam reikalingas VŠI. Taip. Daug reikalų su jie su atskaitin. Viskas labai paprasta. Tikrai paprasta. Tiesiog leisti pinigus ten, kur reikia ir viskas. Nu, tikrai taip. Nu, užsiregistruoti per, gali per šitą visągi registrų centrą jo ir elektroniniu būdu ten iš viso nieko nereikia daryti. Nu, tik tai surasti, kur registruoti patalpas. Ir viskas, esi steigėjęs ir darai gerus darbus. Iš pradžių VŠI įsteigi, po to į mokesčius parašai, kad esi labdaros gavėjas. Jo, ten... Yra, man atrodo, dabar nebeatsimenu, kad galima iš karto padaryti varnelę. Jo, tu iš karto turi realiai tai pasidaryti, bet tai pasidaryti paprasta, tikrai paprasta. Atskira sąskaita, pačiam VŠI ir viskas tvarkai, viskas ant tiek lengva. Moki buhalteriai taip, jeigu vykdai veiklą, jeigu nevykdai veiklos, nu, tam tikrų momentų sustabdai nevykdai veiklos ir viskas. Kam esi padėjus, kiek žmonių, šeimų, nežinau, neįgaliųjų, vaikų, kam padedi dažniausiai? Žinai, aš iš tiesų darau taip, kad šitas labdaros fondas buvo kurtas būtent labai tikslingai. Tai yra vaikų ir jaunimo centro šokių kolektyvų Ugnelė. Nes mano abi dvi dukros tenai šoko. Ir kažkaip nu, visą laiką, nu nežinau, aš turiu reikalų su tautiškumu, tokia esu patriotė ir aš netgi tautinės giesmės negaliu nesusigraudinus išgėdoti, nes nu, man taip stipru, kad aš taip... Ir man, nu, va, tas tautiškumas, kažkas ten, sakau, turbūt karevau anksčiau, nes, nu, tai kabina. Ir
ten problema, ar ne, sandėlio nėra, yra koncertai, taip toliau ir panašiai, kažkas turi mokėti, ir niekas neaišku ta apskaita, kur tie nueina tautiniai kostiumai, kodėl reikia dalintis, ir kažkoks taip bardakas. Ir kadangi mano dukra viena šoko vienoje grupėje, kita kitoje, ir aš kažkaip tuo metu ten tam jaunimo centre leisdavau laiką, nes vienai 3 metai, kitai 7, nu, tai kažkaip taip galvoju, nu, kodėl visą laiką reikia mokėti, ar ne? Ir man tas vat, irgi noras padaryti sistemą, kad tai būtų labai aišku, ar ne, kad nesijaustų niekas, kad permoka, kodėl turi mokėti vien tik tai didelį, ir, nu, ta prasme, nes viskas yra bendra. Tai tada aš ten irgi su viena drauga dar taip ėjau, išsikalbėjau, persidėliojom schemas ir mes tiesiog padarėm sistemą, kaip, žinai, kaip yra narystė. Taip. Atėjai į ugnelę, susimoki narystę. Kiekvienais metais mokėjai fondui nuvėl tą nario mokestį vadinam, ar ne? Ir iš to mes turime biudžetą, iš kurio mes siumbame kostiumus. Kostiumai yra niekieno, jie yra fondo, kuris leidžia naudotis, ar ne? Ir tai jau nebėra, niekas negali negražinti, nusisavinti ar dar kažkokie reikalai. Na, prasme, automatiškai yra kultūra. Jeigu reivežiuo vaikai kažkur tai į koncertuo, tada fondas prašo, nu vėlgi, remėjams yra aišku, kur jie perveda pinigus, nei kažkokia tai asmeninė sąskaita, niekas nedings, ar ne? Tai va, tas fondas buvo grinai sukurtas tam, kad nu, tautiškumui mūsų tam identitetui ir nepuoselėti, vaikams puoselėti, tėvams tavėt visą bazę kurti. Tai, va, tai aš skaitau labai tikslingą, žinai, nu, nes tai yra reprezentatyvu. Asmeninių finansų planavimo ir konsultavimo specialistė, mokymo trenerė. Kalbant tada, nu, čia kaip ir viskas aišku, kalbant apie patriotizmą, aš taip įsivaizduoju, tu esi patriotas, patriotė būtent šalies, bet turbūt ne tos vyriausybės, kurie yra dabar, ne tų turbūt sprendimų, kurie yra priimami, ar aš klystu. Na, šalies. Man todėl labai svarbu kultūra. Kalba. Papročiai. Kalbant apie pačią kalbą lietuvių. Man patinka labai lietuvių kalba. Aš esu pas rusakalbis. Aš gimęs čia, užaugęs Lietuvoje, nesu ne kartu nebuvęs Rusijai. Tiesiog rusakalbė šeima, mano vardas rusiškas, sakykim. Bet man lietuvių kalba yra labai miela, man patinka, kad jie yra tokia švelni, palyginus su tais pačiais mūsų broliais latviais, pas juos žymi tokia, sakykime, grubesnė kalba. Bet aš pats pastebėjau, kad aš ir pats tą darau, ir vat, su pašnekovas, ir šiandien, ir tu kelis kartus tai darėjai, anglizmas. Išlenda tie žodžiai iš anglų kalbos, ir kaip su tuo kovoti? Ar iš vis neverta kovoti? Nes aš kaip ir, jeigu tai pasižiūrėti į ilgalaikę perspektyvą, aš matau didelę problemą ir bėdą. Nes mes vis, ne tai, kad žodžius ten, sakykime, gerai pakeičiam, okay. Bet mes pačius žodžius pradedam keisti tiesiog angliškai. Aš suprantu, kai yra kažkokie tai terminai, ten sakyk, marketingas ir taip toliau, kur kaip, nu tiesiog tie žodžiai jau tarsi mums, nežinau, labai kaip tarsi mūsų lietuviški. Bet mes pakeičiam labai paprastus žodžius, netgi būna angliškai. Tu dėl to kažką galvoji riboti savo būtent tos angliškos žodžius vartoti juos ar kažkaip taip labai pro akis. Aš gal tiesiog, nu, nes būna, ar ne, kartais tie žodžiai, jie reikalingi, lygiai taip pat rusiško žodį pavartoji, kai yra ta tam tikras dalykas, lygiai taip pat lotiniškai ten selevi, ar ten prancūziškai selevi pasakai, nu, ir yra tie va tokie, ar ne, žodžiai. Nu, yra nepakeičiami, tikrai. Tai yra. Tai, nu, net jos, nu, kam jos išimti, jeigu jie duoda tą prieskonį, ir jie visą laiką buvo, ta kalba irgi natūralu, nes nu amžius keičiasi, ne akmens amžių gyvenam, ar ne, yra tai, kas, ką mes naudojam, aišku. Aš tai už tai, kad skaityti literatūrą, už tai, kad tą patį lietuvių kalbos žodyną, ar ne, kai sako, aš nežinau, ko pakeisti žodį žiauriai. Nu, ką reiškia, nežinau, ko pakeisti. Tai pasimk lietuvių kalbos žodyną, pasimk sinonimų žodyną. Nu, pasižiūrėk, nes tai reiškia tik tai ribotumas, ar ne, kad kažkoks arba žodis normaliai. Ta prasme, nu, vėl eilė yra žodžių, kuriuos galima, jeigu nori, su jais dirbti. Tai mes šeimoje irgi esam tai pasidarę, kad jeigu nusprendžiam, kad kažkokį tai žodį keičiam, mes tiesiog dirbam su juo, ar ne, girdim, tada visa šeima daro pritupimus, kai jis išgirsta, nes tada pradeda labai girdėti gerai, ar ne, ir tada pradeda galvoti, aha, kokį kitą lietuvišką žodį galėčiau vietoj to pavartoti, ar ne, ir tada įsijungia tas pats kūrybiškumas, fantazija ir visi kiti reikalai, noras pavartyti lietuvių kalbos žodyną ir, o, žiūrėk, o tu žinai, kad šitas žodis va tą reiškia, o, geras. Bet visų pirma, jį reikia nusipirkti. Aš turiu. Didelis, storas, storo knyga? Taip, ir labai norėjau ieškojau nusipirkti etimologiją žodyną ir dar visokių, bet nu, kažkaip aš jų neradau, net ir knygų mugiai, kai buvau, aš jų neradau, gal buvo kažkoks ribotas leidimas, bet nu, man, vat, pavyzdžiui, man tikrai labai įdomu, nes man įdomu knistis po žodžius, man įdomu knistis po jų prasme, ar ne, ką jie neša,
koks tai yra žodis, ar ne, vat, kas už to stovi. Nes nu yra kartu ar draugė, kaip tu nori būti. Nu, mes net nesusimastam, pavyzdžiui, net nesusimastau apie skirtumus. Yra skirtumas didelis? Mhm. Nes kartu žodis yra susikilęs į žodžio tos šaknies kariauti, kariauti su tavim, ar ne, va tas karas kartu, ir, nu, vestuvėse kartu, kartu, kartu. O draugė, tai reiškia, nu, ar ne, va dviesiai į vieną, mes nekariaujam, mes nekovojam, mes neįtikinam, bet mes, nu, va, sueinam, priimam ir nu, skirtumas yra. Na taip, šiandien kiekvienas, nu, turbūt, na, turbūt kiekvienas žodis buvo sugalvotas ne šiaip savo, tas pats dėkoju ten dėl kažkokių tų priešių. Man, pavyzdžiui, iš rusų kalbos tas pats irgi blagadariu. Aš niekada negalvojau, kas tai, po to supratau, kad po galas čia iš dviejų žodžių susideda reikšmė visiškai kitokia turi. Nu, pasižiūrėk, vat, pavyzdžiui, per kūnas. Per kūną. Nu, vat ateina, kai žinojimas per kūną, kai sako tau, kaip per kūnas iš giedro dangaus, ar ne, vat, kai tu stovėjai, tai prastiga, fū, karštis kažkoks, ar ne, per kūną nuėjo. Vat, tau ir per kūnas. Bet aš taip supratau, ten prieš tūkstantį metų ir daugiau, kad atsirado lietuvių, nu, tikroji ta lietuvių kalba jau nebuvo balto ar kokia ten kalba, tai žmonės turbūt nebuvo tokie protingi, jeigu galima taip sakyti, ir kada reikėjo sukurti naują žodį, kuris apibrėžtų ten, sakykime, tą patį perkūną, kaip jas sakė, tai turbūt jie ir bandė jungti iš dviejų, šaknį tą patį paimti, šiek tiek galų nepakeisti, tai dėl to ir atsirado tokius žodžius, tokie žodžiai, kuriuos mes dabar galime išanalizuoti ir pažiūrėti, aha, taigi čia susideda iš to ir to ir, sakykime, skiriasi visiškai apie ką žmonės norėjo pasakyti būtent to žodžio. Milda, esi bendrausi su labai dideliu kiekiu moterų. Taip. Papasakok man, kokios yra tos problemos moterų Lietuvoje, man nesvarbu užsienis, kol kas bent jau, kurios yra paslėptos, apie kurias mes nežinom. Nu, realiai tai yra tas pats noras būti moterim ir nesupratimas, kaip tenais būti. Nes reikalavimai yra didelis, spaudimas yra didelis. Iš vyro pusės ar iš visuomenės? Iš visuomenės. Būk graži, sveika, pasidažius, protinga, turėk vaikų. Nu, kažkoks ten jo ar visiškai... Dar, ir dar milijonas turbūt. Nu, realiai milijonas, bet vis dėlto turbūt, kai ateina į tą, nu, pradeda nurimti ir pradeda apie 35 metus ieškoti savęs, ar ne, supranta, kad, nu, ne. Bet tas vat, nu, noras suprasti, kas tai yra moteriškumas, ar ne, kas tai yra moteris, kas tai yra, ar gali būti sėkminga moteris verslininkė, taip gali, ole, būk. Tik tai, nu, vat, kaip suprasti, kad, nu, to, nu, ta prasme, kad būti darnoje su vyru, ar ne, šeimoje, kad, nu, nes moteris tokia, kad kai jinai užims tą vietą, nu, normalus vyras, iš tiesų normalus vyras tiesiog atsitraukia, jis su jie nekovoja. Ir laukia, kol jinai susiprotės ir grįš į vietą, ar ne, kad jam būtų vietos būti šalia tos moters. O pas mus gydė, greitai viską padarysiu ir tas vyras nustovi šone ir stovi. Nu, ką daryti? Laukia, kol atsikvašės. Aš esu nekartą sakęs, kad mūsų bene didžiausios problemos dabar gyvenančių žmonių, kad mes nežinom, kas mes esam. Vieni nežino, kad jie yra dainininkai ir turbūt dėl kažkokių tų priežasčių niekada ir nesužinos ir nesupras. Ir pasaulis nežino, kokio talento jis neteko. Arba neteks, arba netenka dabar su dažytojais, su pardavėjais, su vyrintojais, ten, absoliučiai su visom profesijom. Nu, žingsnis numeris vienas, kaip pradėti galvoti ir suprasti, kas tu esi. Knyga kažkokia tai. Pirmiausiai pasižiūrėti, kokiam kūne tu esi. Bet kaip ir pati sakai, kad nepriklauso nuo lyties, ar verslininkas, vyras ar moteris gali būti. Ir tas... Ja, aišku, kad gali. Bet nu vėlgi, žinai, tada labai aiškiai pirmiausiai atsisijoja tavo atsakomybės, ar ne, nu, tos, nes čia yra vėlgi labai svarbu suprasti. Ir nu, jeigu vyras, tu tiesiog struktūriškai kitaip truputį mastai ir elgiesi ir darai, o moteris irgi vėl struktūriškai ir fiziologiškai irgi kitaip masto ir elgiesi. Tai iš toj vietoj nu, vėl reikia atskirti, nes vyrui tai yra sveika kovoti, konkuruoti, daryti. Ta prasme, su jais viskas to gerai, moteriai tai yra žalinga. Tiesiog. Žalinga. Kovoti, konkuruoti? Nu, jausti įtampą, nes nu, ta prasme, tai užsiveria visai kiti procesai, kurie netgi jos, jeigu moteris taip darosi, vyras, jinai tada užblokuoja vyro sėkmę poroje. Kada jinai konkuruoja su vyru ar su kito moterimi? Nesvarbu su kuo, nes jinai tiesiog išeina tada į vyriškas energijas, kas yra ir užsiblokuoja energetiškai. Nu, ta prasme, tas rautas, kurį jinai paduotų tą sėkmės rautą vyrui, jinai tada užblokuoja, nes yra viduje didelės įtampos. Supratau, ok. Tai kad... apsisprendžiam, kas esam. Nu, pavyzdžiui, 20-metė mergina, moteris.
Tai dar ta 20 metė, aišku, natūralinės, kaip irgi pasakymas, mergaitės konkuruoja, moteris bendradarbiauja, tai čia dar bus tas konkurencijos reikalas. Bet iš tiesų, tai žinai, svarbiausia suprasti, ką aš darau įgimtai. Vat kas man sekas ir be ko aš niekada negalėčiau išgyventi, nedaryčiau ir nesvarbu, mokėtų man pinigus ar nemokėtų, aš vis tiek tai darysiu. Pavyzdžiui, moku ir mėgstu išklausyti žmonės ir patart. Tai reiškia, turbūt psichologas arba ten mokytojas kažkoks. Tiesiog, man būtų kas nors pasakęs, kad aš būsiu lektorė čia prieš kiek, nu, prieš tos pačius turbūt 5 metus. Sakyčiau, gal jūs galvo pasigydykit. Tai čia visai nesiniai 5 metai tik tai. Nu taip, bet nu vėl, ar ne, man atrasti savo gebėjimą kalbėti. Ar ne, nes man visą laiką sakydavo, tu labai gera pardavėja. Kokia aš pardavėja, aš nieko nepardavinėjau, aš nepardavinėjau. Tu labai gerai moki įtikinti, aš nieko neįtikinu, aš tiesiog pasakau savo nuomonę, ar ne. Ir pasirodo, nu va tas, nu tas vas, ašys, ar ne, jeigu pas mane yra ir stipri, ir aš dar, nu, energija eina tokia, ir aš sugebu pasakyti taip, kad, aš tai nežinau, aš, man atrodo, aš tiesiog pasakau savo nuomonę. Jeigu ten kas nors pradeda sviruoti, klibėti, tai vadinasi, jie tiesiog neturi savo stiprios nuomonės. O jiems atrodo, kad aš įtikinėju, ar ne? Mhm. Ir tai pasirodo yra mano talentas ir gebėjimas. Tu galvoji, labiau reikėtų gerinti savo gebėjimus ir savo talentą, ar bandyti pataisyti tas spragas? Nu, pavyzdžiui, kaip mokykloje, nesiseka matematika, reikia daugiau dėmesio skirti matematikai, nesvarbu, kad anglų kalba arba lietuvių kalba ten sekasi labai gerai. Tai gilintis dar labiau į tuos dalykus, kuriuos tu supranti, moki ir esi talentingas tame, ar bandyti tenais kažkaip pagerinti tai, kas labai nesigavo. Man iš tiesų šitoje vietoje labai patinka žydų filosofija ir žydų vaikų auklėjimas. Klausau. Kai investuoti į talentus, o tas, kas nesiseka, nu, bus kiti talentai, kas užpildys tą. Nu, nes tadagi visiems daugiau džiaugsmų. Tai jeigu žmogus yra aktorius, ar ne, kuriam ten ta matematika yra iš viso kosmosas, nu, tai ką dabar jį ten reikia drožti, kad jisai būtų matematikas, tai bus tas matematikas, kuriam ta matematika ten bus kaip nu, saldainius ar ne laižyti. Ir bus puikiai komanda. Nu, tikrai. Mila, jeigu man reikėtų, man nereikėtų, man reikės užrašyti pačioj video pradžioj. Milda, apačioj kas, ką parašyti? Nes iš šito sąrašo neįmanoma net turbūt vieno išsirinkti. Ką parašyti, kas tu esi? Arba sakykime, anūkas tavęs paklaus. Mačiutė, kas tu? Arba kuo tu buvai? Ten sakykime, tu 70 metų bus, paklaus, kuo tu buvai? Vieną žodį, ką tu pasakytum? Moteris. Ir viskas. Nu, tiesiog, nu, supratai, kas daugiau, nu, net. Tame žodį, manau, telpa viskas. Aš visą kažko palinkiau būtent pokalbio pabaigoj, bet aš vat, žiūriu į tave ir aš suprantu, būna iš tikrųjų būna tokių žmonių, kuriems nieko nepalinkėsiu. Vadim! Aš matau, kad esi sveika, aš matau, kad esi sveiko proto, aš matau, kad didžiulis, didžiulis sąrašas ką veiki ir turbūt ten po metų, jeigu susitiksim, tai bus bent jau viena, antra, trečia, ketvirta pozicija ir vėl susėsim, aptarsim, kur nuo kalbos atsigersim, taip toliau. Taip kad... Aš matau, iš kažkodėl atmanuoju tokį uždą, kad tu nori pakeisti pasaulį. Galbūt su kiekvienu, sakykime, su ta knyga, su ta planuokis. Kaip tai vadinti? Knyga, ne knyga, kas tai? Knyga. Knyga. Tai vat su šita knyga, su, su septyniais visatos dėsniais, su visa tavo veikla, su tuo, kad tu esi lektorė, koučerė, padedi ir vyrams, kaip sumartu, ir moterims. Aš matau, iš tikrųjų, kad numeris vienas tikslas yra galbūt kažkur tenais, pasąmonė, bet tiesiog pakeis pasaulį. O jeigu iš to galima, sakykime, užsidirbti ir gražiau, geriau, komfortabiliau gyventi, tai aišku, kodėl gi ne, tai yra super. Tai aš ta, norėčiau, kad, sakykime, jeigu mes susitiksim po keletą metų, kad tu pasakytum, pakeičiau dar 100 žmonių ten gyvenimus arba likimus, arba padėjau atrasti save, arba padėjau moteriai išsaugoti savo šeimą, arba teisiklingai išugdyti savo vaikus, išauklėti juos, ten, sakykime, ir taip. Tai vat, visa kita, tai aš kaip ir sakiau, viską matau. Ačiū tau, kad atvykai. Labai buvo malonu pasikalbėti. Dėkui tau.